sureikšmino arba sudelkia daug informacijos į vieną tašką nebereikalo. Nes kuo mes daugiau žiūrime į tai, mes nematome, kas už mūsų nugarų vyksta. Būtent. Ir tai buvo ta serija, kur tu tiesiog įlėkė į kambarį su tiesiog koja, smūgiuoji ir aš galvojau, wow! Ir vienas iš jų yra Libietis, meistras. Jis turėjo laiko, aš žinai, laukiau savo eilėj, pasikalbėjom šiek tiek. Sako, nu netikėk, sako, nesąmonė, nu netikėk, sako, niekada nežiūrėk žinių. Sako, aš pragyvenau, jis ten pragyveno 25 metus ar kiek, sako, visai kitas gyvenimas. Sako, tai ką rodo, aš, sako, žiūrėjau per televiziją ir aš nesuprasdavau, ką rodo CNN. Čia ne mano, sako, šalis, čia nėra to, ką rodo, čia, sako, nesąmonė, čia bando padaryti iš manęs blogą, žinai. Kas tavo manio būtų, jeigu vietoj vyrų moteris valdytų pasaulį? Nu, tai rimtai, yra stiprios moteris. Ta pati Clinton yra stipri, Merkel stipri, Thatcher buvo stipri. Bet kas būtų, ar jie vis vien, mes vis vien kariautumėm? Ar mes vis vien, pavyzdžiui, kaip amerikiečiai, skristumėm į Vietnamą per pusę pasaulį ir žūtumėm patys ir bombintum kitus? Ar kitaip spręstų? Sveiki, draugai. Noriu su jumis pasidžiaugti. Mūsų podcastai gauna vis didesnį pagreitį ir mes susiradom rėmėjų. Taigi, kelių sekančių podcastų rėmėjas bus mūsų draugo atidaryta nauja plovykla Nemėžyje, PowerWash. Čia jūs matot logotipą ir visus jo kontaktus. Vėlgi, tai yra mūsų bičiulis, tai yra žmogus kartu su manimi, kuris yra numetęs be 20 kažkiek netgi kilogramą berods praeitais metais. Iš tikrųjų, praeitais metais išėjo iš savo darbo, atidarė savo verslą ir dabar yra laimingas. Taip kad, jeigu gyvenat kažkur netoliese Nemėžio, prie Vilniaus, prie oro uosto, tai dabar žinot, kur galima kokybiškai ir labai už gerą kainą nusiplauti automobilį. Taigi, draugai, pristatau jums šiandieninį podcastą. Podcastas yra su Laimiu Bartasūnu. Iš tikrųjų, apie Laimį aš esu sužinojęs tik tai jau tolimais 2002 arba 1 metais. Visi turbūt pamena tą laidą Baras. Ir jisai tada kažkur dingęs, nu, turbūt buvo dingęs iš mano akiračio, aš jo nestebėjau, tada socialiniai tinklai nebuvo tokie išvystyti. Ir aš jį pamačiau visai neseniai, žinokit. Ir aš mačiau jo tą Facebook profilį, kuris yra jo puslapis, ne asmeninė anketa, dienos treniruotė. Ir aš net pažinau jo. Ir po to, galbūt praėjo keli mėnesiai, aš pamačiau straipsnį, būtent straipsnį kažkokiam tai puslapį. Ir ten buvo paminėta, kad šiuo metu kažkadaise baro nugalėtojas, verčiasi tuo ir tuo, dabar tuo ir tuo, treniruoja žmonės. Ir aš atidarau jo nuotrauką ir iš tikrųjų, nu jisai tada buvo žymiai jaunesnis, nors iš tikrųjų nelabai daug ir laiko praėjo. Jisai tada turėjo visai kitokią plaukų spalvą, jisai tada neturėjo tokios didžiulės ir gražios barzos. Taigi, draugai, tiesiog linkiu jums geros peržiūros ir susimatysim sekančiam podcast'e. Normaliai? Tu viskas gerai. Viskas okei. Klausyk, Laimė. Pavaskosiu turbūt aš iš pat pradžių, žinai, aš specialiai, nu aš kiekvieną kartą tai sakau, bet ne kiekvieną kartą tai įeina, žinai, į būtent taip podcasto pradžią. Kodėl aš dažniausiai stengiuos nebendrauti arba vos tik tai minimaliom frazėm kažkaip apsikeis prieš patį pokalbį. Žinai, būna ateina nepažįstamas žmogus ir tu teoriškai nežinai, kas tai per žmogus. Ir pradedi kalbėti ir kažką įdomaus pradedi pasakoti, žinai, ir kaip ir viskas. Kameros nėra, bet antrą kartą to pokalbį. I know what you're saying. Pas mane tokiu būdu nėra. Būna, ne? Tai vat dėl to, žinai. Klausyk, papasakosiu, mes visi su tavim nepažįstami, bet nu, turbūt žinai, kad aš tave pažįstu šiek tiek daugiau, turbūt nei tu mane. Įsivaizduok, man kokie 12, galbūt 13 metų. Viskas, kas, kuo aš domėjusiu, tai buvo turbūt jau tada Fox Kids ne kartu network, nes jis susigadino. Per teliką nieko nežiūrėdavo, tik tai turbūt Animal Planet ir ta Fox Kids. Atvažiuoju aš pas savo mačiutę į Rokiškį, jinai Rokiškį, žinai, gyvena. Ir penktadienį sėdėm visi, jo vakarinėjom, sako, blemba, sako, o, aš tu tavo antarį kelintą man dalykai, žinai, įsijungti televiziją. Sako, o ką čia žiūri? Ai, sako, čia barą žiūri, žinai. O kas čia per baras? Ir akurat, kaip tik ta serija, įsivaizduok, mes įjungėm televiziją, pradedam žiūrėti tą laidą, praeina gal kelios minutės maksimum. Ir tai buvo ta serija, kur tu tiesiog įlėkė į kambarį su tiesiog koja, smūgiuoji ir aš galvojau, wow! Čia įdomiau negu Fox Kids ir pradėjau žiūrėt. Žiauris ir gau už tave, man patiko, žinai, kad tu esi toks aršus, man tada, žinai, bent jau pasirodė. Nu, žiauriai geras iš tikrųjų buvo šau. Papasako, kas tai buvo per šau, kas kaip vyko. Aš to pasakysiu taip, iš tikrųjų šitą temą jau
perkalbėta, išsemta, persemta ir iš tikrųjų nieko aš galbūt nu, ir nepasakysiu ir galbūt nėra. Galbūt žmonės, kai kurie, jeigu jie ir prisimena, tai galbūt daugiau į tai reaguoja, bet aš asmeniškai šitą dalyką jau pakankamai senai užmiršęs, nes aš jo niekada nesureikšminau. Palauk, kelinti čia metai buvo? 2003 turbūt, ne? Čia buvo, tau nesumelavus, čia buvo prieš 15 metų, tai kada čia buvo? Jo, 2003 kažkur. Pirmi, antri, galbūt, mm-hmm. žinai, tai galbūt tada taip, tada ta šou pasiekė vienus didžiausių reitingų ir kadangi tai buvo, dabar aš bijau sumeluoti, kieno tai buvo frančizė, kieno tai buvo produkcija, bet visą laiką bent jau kanalas, kadangi jisai pasiimdavo tą frančizę kažkokio tai šou, visą laiką siūsdavo būtent kūrėjams ir sakė, va, čia mūsų pats didžiausius reitingus siekinti, žinai, laida čia ir taip toliau. Aišku, kūrėjai buvo pakraupę nuo to, nes dažniausiai tokių dalykų net neleidžiama pasiekti, bent jau pastumti žmonės iki tokio lygio, kad vyktų, tarkim, toks kažkoks tai konfliktas. Na, bet tas konfliktas įvyko, jisai ir įvyko, žinai. Bet pats šou buvo kokybiškas. Tai nebuvo tikrai, tai jo, tai buvo geras šou, kuriame labai gerai dirbo ir psichologai, ir kur buvo labai gerai pagalvota, iš tikrųjų, nes psichologinis momentas buvo tas, kad tu visgi gaudavai feedbacką iš išorės. Kai tu esi uždarytas ir niekados, tarkime, nežinai, ką kiti apie tave galvoja, kai tu niekados negauni, tarkime, tokio šoninio feedbacko iš atėjusių žmonių, žinai, ten vienas atėjo, kažką pasakė, jis tau tam paspaudė ranką, nu, mes tave čia žiūrim, viskas ok. Tai yra tokia, žinai, nu, yra malonu, kai tave palaiko žmonės. Ir yra labai daug negatyvo iš šono, kai žmonės sako, eik, tu čia lopas ir taip toliau, žinai. Ir tu visą laiką save nuo tokių minčių, žinai, atstuminėjai, visą laiką stengias apie tai negalvoti, bet kai, žinai, kai pas tave prieina apie 100 žmonių ir tą patį tojų galvą kalą, tai čia jau kitas dalykas. Tai iš tos pusės, kai tu esi uždarytas erdvėj, ir iš kitos pusės, kai tu esi atviroj erdvėj, kur tu turi bendrauti su žmonėmis, tai va čia labai buvo tam tikri psichologiniai momentai, tai tokie, žinai, streso. Bet buvo turbūt ir sunku paslėpti, nes arba kokią nors kaukę užsidėti. Ta prasme, kad šou metu tu, kada baras nedirba, tu esi toks, bet kada žmonės ateina, tu turbūt turėtum būti kitoks. Iš esmės tai aš nesistengdavau, žinai, kažkoks tai būti. Tiesiog tu labai filtruodavai, ką gali šnekėti, ko negali šnekėti, nes viskas iš tikrųjų filmuojama. Ir kitas dalykas, tu puikiai žinai, kad visiems parodys taip, kaip reikia parodyti jiems. Mhm. Ir galbūt vat, po būtent šito dalyvavimo tokiame šou, kodėl mano gyvenime biškai keliai pasisuko į video produkciją, nes aš šiaip studijavęs film and video production režisūrą. Aš galvoju, kodėl tu taip drąsiai tą mikrofoną paėmė, užsisegė viską, žinai. Jo, tai supranti, situacija buvo tokia, kad, nu, vat, išėjus po šou, visą laiką, žinai, norėjosi sužinot, nu, vat, kodėl, tu žinai, kaip viskas vyko viduje, o parodo, kaip, vat, maždaug ir sako, tu ten tą darai, tu galvoji, what the fuck, tarsi, seriously, lyg ir nedariau aš to. Bet kai tu paėmė, sudėdi vieną su kitu, tu padarai sulipdai istoriją, tokią kokią reikia, žinai. Iš esmės dauguma žmonių ten piko ant manęs, tipo šitas vos, nežinai, mamičiukas ir taip toliau iš šią kampę įsispraudęs, verkė čia, žinai, dėl mergos atėjo. Bet iš esmės tai buvo istorija, tai buvo man priklijuota istorija, kuri labai puikiai ėjosi, žinai. Ten, pavyzdžiui, tas Darius, jam buvo priklijuota blogiuko istorija, jis ten, tipo, žinai, the evil villain ir panašiai, jo, something like that. Brytva. Tai, jo, tai iš esmės tai buvo sudėliota labai, nes, nu, prieš pakliūnant į kažkokį tai šou, tu visiems praeini tam tikrus psichologinius testus, žiūri tavo, kaip ir asmenybė, ir į kokią rėmą galima ją įsprausti, pagal kokią galima istoriją sudėlioti, žinai. Tai buvo geras komandinis darbas, tai jie labai gerai padarė. Dabar galbūt to tokio, vadinkime tokio stiprumo ir tiek skiriamo laiko, kad padarytum gerą šou, yra labai mažai. Nes tai labai, labai brangiai kainuoja iš tikrųjų, nes šiuo atveju, tarkime, kai LNK įsigijo šitą projektą, tai jie gavo, tai vadinkime, Bibliją. Kai tu gauni Bibliją, tai kas jau yra kažkur yra padaryta, kur jau yra sudėliotas tau gairės, pagal kurias tu tiesiog atrinki, žinai. Čia, žinai, kaip ir sporte. Tu nori, kad pas tave būtų stipresnė krūtinė, tu puikiai žinai, kad tu darysi tą. Tai tu nori kažkokį tai turėti, tarkime, personažą, vadinasi, tau reikia tokio charakterio, tokio tipo, žiūrėti, ant kiek pas yra logika, kaip pas galbūt agresija, ką jis reaguoja, kas jam nepatinka.
Ir tu po to tos faktorius tiesiog įmetinėji. Vat tarkime, tu žinai, kad žmogui kažkas tai labai nepatinka, jį erzina ir jis negali to valgyti. Ir tu jam patikinėji. Ir jis kiekvieną kartą vis piktesnis daras. Nu, kaip pavyzdys, žinai. Tai čia vos ne ant pulto sėdi kažkas teoriškai. Teoriškai, nes tasme, tu gali, tarkime, tu, visos žmonių valdymas, visos kontrolės, jos jau nuo seno yra žinomos ir manipuliacijos ir žmonės tai daro. Tasme, kiek tam šau tos manipuliacijos buvo, jos buvo, iš tikrųjų buvo ir buvo, vien tik tai ta psichologinė manipuliacija buvo tai, kad tai, kaip tu parodai šau ir tu suvoki, kad visgi kažkas ateis arba kažkas kažką tau pasakys. Nes buvo dar ta kita, tradinkime, trečia dalis bendravimas su artimaisiais telefonu, tai ką mes gaudom. Tai iš esmės buvo uždara erdvė, buvo baro atvira erdvė, kur ateidavo žmonės ir tavo feedbacką neždavo ir tai buvo tavo artimieji, kuriems tu pasiskambindavai. Ai, dar ketvirtas feedbackas tai buvo laiškai. Bet tie skambučiai vis vien buvo įrašinėjami. Taip, viskas buvo įrašinėjama. Iš esmės viskas buvo įrašinėjama, tik tai aišku, kad jie laiškų neskaitydavo, bet žinai, kai perskaitė kai kurios laiškus, tai galvodavai, džizai, žinai, čia. Bet rašė laiškus, fanai galėjo rašyti? Rašė visokiausiai sėkėjai, rašė, netgi buvo ne vienas laiškas iš įkalinimo įstaigos, žinai, tokiausia, įvairiausia varianta buvo. Buvo, žinai, ir tokie engiamieji laiškai, po to, aišku, viskas pasikeitė po incidento, to būtent, vadinkime, fizinio kontakto. Aš šiaip niekados, aš toks žmogus, aš niekados nesiveldavau ir nemėgstantis įsivelti. Bet tarkim, kai aš jau tenais atėjęs, aš visą laiką kontroliavau save, stengiausi kontroliuoti, nes tarsme, aš puikiai žinojau, kur aš esu ir žinojau, kad nu, vat, neverta naudoti jokio fizinio smurto, bet tiesiog tas buvo tas momentas, jau, kai tu tiesiog jau viskas peržengė visas ribas ir tu jau nebegalėjai. Bet tai nebuvo dėl to, kad tu tenais kažką, tai žinai, vat, aš čia duosiu ar aš čia galiu dar kažką. Galėjau, bet aš to nedariau. Ir nes iki to laiko aš užsiminėjau savyginą, užsiminėjau dziudo keletą metų, po to užsiminėjau pankratijonų. Tai iš esmės pas mane visą laiką buvo tie fiziniai kontaktai. Bet kaip yra sakant, tas žmogus, kuris sportuoja, jisai neina į gatves daužyti snukių, tai... Jis specialiai netgi vengs. Taip, tai tu tiesiog, tau užtenka treniruoti. Atsikapoji, tu ramus eini ir gatvė galvo, nu... Netgi jeigu prisikabintų, tu stengtumėsi taip ramiai pasakyti, žinai. Tai iš esmės, ar tai yra vyriškumas, kad tu kažkam tai galvą davėjai, tu savo Ne. Tiesiog išvengti, tarkime, vadinkime, konflikto arba išvengti tos situacijos, kai galima ramiai išsiskirti ir tu žinai, ir negadinti savo nervų po to, tai yra, nu, tam reikia, žinai, biškį ir galvoti. Nes lygiai taip pat, kaip tu gatvėje važiuoji, daug idiotų važinėja, kurie pakirtinėja ir tu gali net nepasitraukti, ir užkabins jis bus kaltas, bet kas iš to? Ir tau taisyti mašiną, valandai užsirigai, pildai, šaltą, taip, pildai. Iš esmės labai daug tokių niuansų, kurių tu galėjai išvengti, nu gerai, nu pravažiavo, gerai pakirto, nu, fuck it, tarsme, nu, žinai, aš kaip sakau, mes ir taip per daug streso turime gyvenime, aplinkui. Mes per daug kreipime, ką kiti žmonės per mus šneka, ką galvoja, kas ką pasako, kas ką kažkaip tai atkreipia dėmesį, pakritikuoja. Bet jeigu mes stengsimės galvoti, kad, pavyzdžiui, jeigu viso šito nėra, ir jeigu mes gyvensime labai ramiai, pas mus gyvenimas bus daug gražesnis. Mes daugiau šipsosimės, mažiau piksime. Turime tiesiog triukšmas, kažkas, pavyzdžiui, kažką neigiamą apie tą sako, tiesiog priimk kaip triukšmą taip, kažkur ir taip, viskas. Taip, tiesiog tu nepriimk, nes žmonės labai daug viską asmeniškai prisiema. Jie viską labai asmeniškai prisiema ir to pasiekoje mes patys savyje sukeliam labai daug pykčio. Tai aišku, yra tas niuansas, yra paprastas dalykas, kad mūsų laikais streso faktorius yra labai didelis. Jeigu grįžtame prie paprasto dalyko kaip treniruotės, kas yra streso sukelėjęs, tiksliau, hormonas, koks iškelia, kortizolis. Taip. Ir viskas. Žmogus gali maitintis normaliai, gali sportuoti iki apsišykimo, atsiprašant, išsireiškimo. Taip, taip. Bet jo rezultatas neįkyla, o galbūt netgi krenta. Krenta? Todėl, kad tas kortizolis visą laiką išsiskiria. Kortizolis šis toksai hormonas, kurį mes visą laiką išskiriam ryte. Mes pabundam, mes jau stresuojame. Taip. Tai va, ir kai daugelis žmonių sako, man geriau yra sportuoti ryte, bet kažkaip tai lėtai tas man, vadinkime, progresas eina. Tai todėl, kad pas žmogų galbūt kortizolis per didelis kiekis ir jisai tik tai nusėda po pusantros valandos, pasisusilygiuoja, žinai, ir tada prasideda jau kaita. Tai iš esmės, mes to streso gauname per akis darbe. Ypač kai mes esame dabar būtent to, sakykime, sėdimo darbo kultūra pas mus tokia, žinai, tas amžius, kai pas mus pagrinde yra sėdimas darbas.
Sėdimas darbas, jisai iš esmės irgi yra stresas. Organizmas mūsų yra sudarytas taip, kad mes judėti, skirti ne. Judėti. Mes esame, vadinkime, žmonės nuo akmens amžiaus, jie jau vaikščiojo, jie niekada nesėdėdavo. Jeigu mes norim pasižiūrėti, ką žmonės anksčiau darydavo, pasižiūrėkime, Pakistanas, Afganistanas, žmonės prisėda ant kojų. Nes aš norėjau pasakyti, kad jie netgi sėdėdavo kitaip. Jie neturėdavo anksčiau kėdžių, taip, mes dabar reikia atsisėtum tiesiog, skauda čia tempia, čia tempia, nugarą. Todėl, kad tarkime, pradėkime nuo to, kad kadangi mes esame dabar, vadinkime, toj laikmečio dalykai yra viskas automatizuota, viena iš tų, vadinkime, epidemijų, tai yra telefonas. Slanksteliai, nes jis laiką visą, taip, taip. Automatiškai jau kas gaunasi? Gaunasi sutrumpėję krūtinės raumenis. Pertimta trapecija, pertimta nugara, romboidinių nesiaktyvavimas visiškai, žinai, kai... Tai iš esmės, tas yra sėdimas darbas. Ir žmonės, kurie ateina, jie dažniausiai netgi, pavyzdžiui, čia kažkada tai pamačiau, buvo Delfi parašė straipsnį vieną, tai maždaug, jūsų visų skausmų, nugaros problemos ir visa kita, užteks tik vieno pratimo ir jūs ten super duper pasidarysite. Ir maždaug, tai buvo, man atrodo, pratimai sėdmenims. Ir tas mes, seriously, daug kas galvoja, o, čia kažkoks stebuklas. Ne, nes stebuklas, todėl, kad paprasčiausia natūralu, kad pas tavę sėdint, tavo užpakalys nedirba. Ir jis niekados nedirbs, nes tu sėdi. Tu pabandyk atsisėsti ir visą laikį tempę sėdėti. Taip, niekai, sunku. Sunku. Ir visą laikį nekiek, tu išlaikysi minutį, vado, ah, fuck it. Tai va, iš esmės, susilpnėjusi nugara, susilpnėja, sutrumpėja krūtinės raumenys, ir kai žmogus, tarkime, ateina į sporto salę, ir jis sako, nu, vat, kokie pagrindiniai žmogus, ką žmogus žino? Jam reikia apšilti. Kas yra apšilimas? Jis kalbo kardio, tai yra čia jo apšilimas, vadinkime, kas yra kardio, tai jam yra takelis, dviratis ir taip toliau. Tai didžiausia problema pas žmonės šiais laikais, ir kiek žmonių, kiek pas mane sportuoja, kurie su manim sportuoja, mano klientai, tai iš esmės didžiausia problema, tu matai, kad žmogus dirba sėdimą darbą, jis visą dieną taip sėdėjo, ir jis ateina apšilimą 20-15 minučių daro ant dviračio. Jis lygiai taip pat atsisėdo. Ką mes turime? Mes turime tai, kad pas jį nieko nesikeičia. Ir ką mes po to matome? Jis atėjo, nulipo nuo dviračio, nuėjo krūtinės spausti. Tas pats. Pa... Taip. Ką jis toliau daro? Jis sako, nu, krūtinė paspaudžiu, pas mane tricepsas dirba. Man reikia, kad ir antagonistas dirbtų, biceps. Jis vėl. O, dar sulenktos rankos, jo. Jisai vėl lenkia. Tai automatiškai ką jis visą laiką daro? Jis visą laiką toks daro. Ir jis sako, man, žinai, programą reikėtų pečių, kad būtų, nes pas mane pečiai sumažėjo kažkodėl. Ne, pas tave ne pečiai sumažėjo, tiesiog tu susivedė į priekį. Tai va, tai jeigu norim, mes galim sustabdyti. Ne, viskas suku, jis parink. Tai iš esmės šitie niuansai tokie atrodo logiški, bet mes vadinkime, tai yra ta seka, kurią žmonės visą laiką daro. Ir norint to išvengti kažkaip, tai reikėtų galbūt domėtis daugiau. Tai sveikatingumas yra toksai dalykas. Jo, bet matai, daugelis, ne tik daugelis, bet vis vien kaip ir pas pasakėjai. Dažniausiai žmogus ateina, jeigu tai vyriukas, jisai norėtų sustabėti šiek tiek, ką vyriškumus, tai krūtinė, bicepsas, teisingai. Pasikliauna dar toks treneris, kuris nelabai galbūt kreipia dėmesį, galbūt jisai orientuotas būtent tai, kad iš tikrųjų žmogus gauti tai, ko jisai nori. Jeigu jisai nori krūtinės, okei, aš jam tipo duosiu. Bet jisai galbūt nežiūri iš tos sveikatingumo pusės, iš tos, žinai, kad būtų jisai išsitiestų, kad jisai jaustųsi gerai ir panašiai. Apie tą pačią, žinai, problemą su vieniu treneriu mes n kartų jau kalbėjom, kad kas antras iš tikrųjų dabar gali būti teoriškai treneriu ir taip ir yra. Arba nežino, žinai, jeigu krūtinės, tai ką čia daryti? Nu, tai gal, žinai, pečių galinę dalį, galbūt pačią nugarą, žinai, reikia daryti. Nepertinkt, bet šiek tiek, kad atsipalaiduotų. Sakau, trapeciją reikėtų daryti, bet dažniausiai žmonės, ką trapecija, tai čia tik tai čionais. Nu, sakau, ne, kažkur trapecija, tai čia kažkur trečdalis visos nugaros, žinai, taip, taip. A ne, sakau, nu taip. Tempimo visi tie pratimai, žinai. Čia tiesiog arba dezinformacija, arba informacijos tiesiog trūkumas ir tiek. Aš manau, supranti, šiais laikais, kadangi mes gyvenam toj per didelės informacijos kiekyje, pradėkime internetas. Tai yra didelis šiukšlynas, kuriame yra labai daug geros informacijos, bet apie 60% daug šiukšlių. Daugiau, aš mačiau, jo, aš mačiau, kad kažkas tai darė, čia yra taip, teisingai ir taip toliau. Bendroji sumoje apskritai, kaip žmonės mes reaguojame į tą internetą, važiūrėk, grįžai namo, tavo interneto provideris kažkas tai atsitiko ir tu jau fucking, tu jau nervinės. Nu taip, kas atsitiko, ką? Telefoną vienu žodžiu internetą, ir toksai visus ne, kas vyksta. Tai iš esmės, bet čia vėl,
streso faktorius. Taip. Žmogus ateina į savo sporto susinės, kas yra, visą dieną interneto nebuvo. Nu ir ką, bus geras pasirezultatas? Nebus geras, svarbiausia, žinai. Tai vat, apskritai, šiaip sportas iš esmės, jisai yra, galima sakyti, kaip ir turėtų būti tas dalykas, kuris suteikia tau laimės. Kai mes išskiriam labai daug laimės hormono, jo? Taip. Ypač jeigu mes dirbame, kaip pavyzdžiui, yra atlikti tyrimai. Kai žmogus dirba vienas, arba jisai dirba poroje su savo pora, tai endorfinų išsiskyrimas yra 40% didesnis, kai tu dirbi savo poroje ir kai tu vienas dirbi. Tai poroje, tarkim, tavo antra pusė. Tai reiškia, tu daug laimingesnis esi. Arba netgi lygiai tas pats kiekis, netgi daugiau negi 60% yra sakoma, bent jau moksliškai įrodyta, kad kai yra kodėl komandinio darbo ir, pavyzdžiui, ypač tas labai populiarus sinchroninis plaukimas, tai yra ir klajimas, kai komandoje vieni vienu metu viską daro, pas juos išsiskyrimas laimės hormonų yra daug didesnis. Šiaip laimės hormonas, jisai kaip iš esmės ne tik, kai žmonės sako, o jaučiuosi geriau, iš esmės tai yra toksai skausmo antiseptikas. Kad jeigu tu jauti kažkokį skausmą, tau jis labai numalšina, bet kodėl, pavyzdžiui, po visų tų treniruočių jie tokie, eik tu savo, kaip viskas skauda. Ten praėjo 15-20 minučių, pradėjom viskas skaudėti, bet tuo metu jam neskauda, nes užslopina. Tai... Žinai, kalbant apie tą streso hormoną, apie tą kortizolį, aš kažkada domėjausi ir galvoju, žinai, kažkaip gal išsitirt, nes, žinai, irgi kažkaip rezultatai buvo sustoję, galbūt streso per daug, galbūt aš per nelik, žinai, galvoju, nes kiekvieną rytę, pavyzdžiui, atsibundi ir galvoju, nu, tu pasižiūrėsi, žinai, žiūri į veidrį, fuck, žinai, kažkas nepatinka. Ir tas dar labiau tu skatini, dar daugiau tos streso hormonų. Aš pradėjau domėtis, kaip galima būtų tą išsitirt. Tai teoriškai geriausias bene būdas, ten galima berods ir šlapimo tirti ir pasižiūrėti, bet geriausias būdas, kadangi tas kortizolis, jo kiekis skiriasi ten n kartų per dieną, geriausias būdas neva yra imti seilę ir per visą dieną berods, vos ne kas valandą šiek tiek seilės ir po to koncentracija tiesiog žiūri ir bendra tau pasakys per parą ar per 12 valandų, žinai, kokia yra kortizolio koncentracija. Gali būti, aš kažkaip nesidomėjau, tiesiog nei tyrimais, nei ką, bet tiesiog tu labai puikiai matai pagal žmogaus, kaip, pavyzdžiui, pagal klientus aš savo matau, kai jie ateina, kokios jie nuotaikos yra, žinai. Iš karto matosi ir kartais atėjo žmogus, tu klausi, sakai, nu ir kaip tu miegoji. Ai, biški kažkaip, tai va čia dažniausiai žmogus, mes, kaip ir sakau, yra, kai esame, dirbame tą ne fizinį darbą, tokį vadinkime daugiau protinį darbą, treniruojam tik savo pirštus prie to kompo, žinai, tai žmonės, negaudami to laimės hormono, netgi užtenka per dieną užtenka 60 minučių aktyvaus vaikščiojimo, kad pas tave pakankamai išsiskirtų, vadinkime to laimės hormono, kuris tau sulygina tą stresą, kurį tu turėjai. Tai reiškia, iš esmės, jeigu mes neturim to fizinio aktyvumo, mes visą laiką esame, vadinkime, to streso būsenoje. Taip. Ypač mes gaunam... Daugiau mažiau tiesiog. Taip. Tai mes gaunam to labai daug streso, jeigu mes nesportuojame, neturim fizinės veiklos ir mums po to reikia atlikti užduotį, nueiti kažkur tai toliau, užlipti aukščiau ir automatiškai mes gaunam stresą. Taip. Viskas. Mes blogai jaučiamės, mums kam? Bet žiūrėk, mes ir taip neva streso, pavyzdžiui, pas mus, nu, pavyzdžiui, štai tiek, kad mums reikia užlipti tą patį, pavyzdžiui, su gedo liftas, žinai, reikia į penktą aukštą. Pradedi kilti į penktą aukštą, supranti kažkur trečiam aukštą, kad jo. Pagauni, streso daugiau, prakaitas išmuša dar labiau, čia kažkokios tašės, kam to prisipirkau, namie dar viskas. Taip, o jeigu tai, taip, teisingai, Dimant, čia netgi, pavyzdžiui, nes šiaip, ne tik kortizolis, bet ir adrenalinas yra kaip ir streso hormonas. Taip. Bet jo didelis kiekis išsiskyrimo, jis turi kaip ir teigiamą poveikį, vadinkime, jėgos išraiškai. Taip. Nu, bet čia, kaip sakom, kad mama gali pakelt automobilį, taip, jeigu prispausia tai vaikas. Iš esmės, jeigu mes sugebėtume tą, vadinkime, streso hormoną kaip adrenalinas skirti sportui, tai taip, mūsų pasiekimai būtų labai dideli, todėl kad mes išnaudotume sprogstamąją galią, kuri trunka labai trumpai, jo. Vadinkime. Bet visos tos sprogstamosios galios, iš esmės, kurios yra vystomos, ar tai yra pliometriniais pratimais, ar tai sunkiosios atletikos pratimais, tie visi šuoliai į viršų, iškelimai svorio aukštai į viršų, staigiai, jie visą laiką duoda masės, raumeninės masės prieaugį. Taip. Taip, tai pavyzdžiui, kodėl, kaip ir aš sakau, yra žmonių, kurie nori atrodyti tiesiog gerai ir kurie nori kažkokio tai raumeninės apimties, bet jie nori viską gauti, vadinkime, natūraliai, be jokių sintetinių preparatų, tai anabolinių steroidų ir taip toliau. Ir labai geras pavyzdys visą laiką yra pažiūrėti į sprinterius. Pažiūrėk, kokie sprinteriai, kokios kojos,
pažiūrėk, koks viršus. Jie daro viską sprokstamai, sprokstamai, sprokstamai. Tai iš esmės, jeigu pa žmogų sustojo progresas, du žingsnius atgal ir tada galvoju, ką aš galiu padaryti, kokią aš galiu metodiką pritaikyti. Niekas nesako, kad tu toliau nesportuok taip, bet tu tiesiog mėnesį, du mėnesius įtrauk tam tikrus kelis pratimus, kurie tau viską sureguliuos. Jie duos, nes organizmas kinta, kada mes duodam jiems stresą. Tai yra, tarkime, tik gavęs stresą raumuo, jis automatiškai pradeda adaptuotis. Jeigu mes neduodam adaptacijos, realiai niekur nevyksta. Apskritai, bendroji sumoje pasižiūrėjus, jeigu mes žiūrėtume iš tos sveikatingumo pusės, kas liečia, vat, žmonės nori būti visi sveiki, taip? Visi nori būti sveiki. Turbūt, kad tu teisus, taip. Ir visi nori kažkaip tai, galbūt geriau atrodyti, kiti geriau jaustis. Ir didžioji dauguma dabar žmonių, ką jie pasirenka lengvesnį būdą, vadinkime bėgiojimą. O kokia tavo nuomonė yra apie bėgiojimą? Va dabar tą masinį tokį bėgiojimą, aš čia nusipirkau maikutę, sumokėjau, bėgsiu 10 km. Aš tavęs paklausiu, tu pats bėgęs esi nors 10-20 km? Aš esu bėgęs pusmaratonį. Tada tu supranti turbūt apie ką aš darau papasakosiu. Niekada nemėgdavau bėgioti, niekada nemokėdavau bėgioti, avalinė buvo netinkama ir taip toliau. Kažkaip pradėjau 14 metais, po to 15 metais pradėjau šiek tiek daugiau bėgioti. Ir aš supratau, kad pirmas kilometras yra žiauriai neįdomus, antras, trečias, bet kažkur po penkto, po septinto, po dešimto tu įsitrauki ir mane taip tempia, žinau, aš kiekvieną rytą galvoju, kad o, neblogai būtų prasibėgti. Man gerai išsivalo galva ir aš pradedu kažką galvoti. Aš kai kada, žinai, pasiklausydavau kokių podcastų, pasiklausydavau kokių audio knygų, muzika man niekada, nežinai, nepatikdavo. Ir aš daug, iš tikrųjų, daug idėjų susigalvojau tiesiog bėgdamas, bet tas bėgimas valandą, dvi minimum. Dėl sveikatingumo velnė, žinai, iš tikrųjų, žinai, tie patys keliai, kaip pasirinksti tu avalynę, kaip tu moki bėgiot, kaip tu taisyklingai bėgi, kaip tu taisyklingai kvėpuoji, atsistatai, nu daug. Turbūt su sveikatingumu nelabai. Galbūt 3-5 km į dieną galbūt ir kažką turi bendro. Bet šiaip psichologiškai pabūti pačiam su savim, aš manau, kad tai man asmeniškai labai gerai. Iš esmės, pavyzdžiui, aš kaip ir nieko prieš bėgimą kaip ir neturiu. Jeigu taip žiūrėti, jeigu mes darome tai kaip aktyvų laisvalgį, kai yra nėra dideli krūviai, nėra dideli atstumai. Bet aš esu labai prieš visus tokius masinius bėgimus, ypač galbūt ne tų žmonių, kurie nuolatos bėgio, arba tų žmonių, kurie, pavadinkime, įsitraukia dėl to, kad ai, aš prabėgsiu 10 km, ai, aš padarysiu tą. Iššūkis yra gerai, bet tu gali tai vienas daryti, o aišku, su, kaip aš minėjau, laimės kitais, hormonas, taip. Jis automatiškai ir ta satisfakcija, tas toksai džiaugsmas, kad tu prabėgai, jisai turi tą teigiamą dalyką. Bet negatyvas viso šito reikalo yra tas, kad žmonės nemoka bėgiot. Nemoka. Aš pats nemoku bėgiot. Taip. Tu nori bėgt, tu imk į specialistą, kuris tave mokins, taip, kaip žmonės yra mokinami. Tu lengvoje atletiką užsiminėjai, tu sprinteris, dar kažką. Tai taip vadinami drillai. Tos mažosios pamokėlės, kaip reikėtų, vadinkime, perkelti visą krūvį ant vienos pėdos, perkelti ant kitos, kaip atsiremti, nuo ko bėgti. Mes praktiškai didžioji dauguma žmonių, kurie tenais bėga, bėga galbūt 95% ant kulno. Nusileidžia ant kulno, visą laiką ant kulno. Tai mes gauname, šiaip jau mūsų kūno svoris, tarkime, jeigu nuo metro mes einame į apačią, tai padvigubėja kūno svoris į žemę dvigubai, jo? Taip. Tai jeigu žmogus 100 kg ir jisai pusę metro pakilo, tai 150 kg jam per sąnarius. Ir jisai, va, taip, mūsų organizmas jisai turi ribą. Mes turim galiojamą laiką. Mes iš tikrųjų turim galiojamą. Kilometražą tam tikrą dieną. Jo, nusidėvėjo viskas. Ir sako, žinai, kaip ir padangas pakeis. Sąnarys jau, tai žinai, jau nebe padanga. Tai, bet jeigu tu moki taisyklingai bėgti, tada tu bėdų nematai. Aš sporto klube, pavyzdžiui, pas mūsų sporto klube galbūt aš mačiau tik kokius 4 žmonės iš kelių šimtų žmonių, kurie moka bėgti. Bet jie ir bėgioja, jie profesionaliai bėgioja. Tu matai, pavyzdžiui, moteris, kurios bėga, jos bėga kaip gazelės. Rimtai, tu tiesiog žiūri ir tu įsižiūri, galvo, wow, va čia, va. Supranti, netgi tas bėgimas, jisai, ką galbūt bėgikai mane labiau daugiau supras, nei tą vadinkime didžiojo populiaciją, kai tu matai, kad pa žmogų kelio, nes, pavyzdžiui, kelio pakilimas, kampas, jisai labai daug priklauso.
Jeigu pa žmogų klubo lenkiamieji, vadinkime, netvarkingi ir taip toliau, jisai bėgimo metu, norėdamas išlaikyti lygsvarą, visiškai kitai bėgs ir jo klubas nesilenks taip ir vadinasi atsispirdamas, neturės tokio pagreičio. Kaip, pavyzdžiui, tie, kurie normaliai bėgioja ir kitų matai, paprastai žmogų iš šono bėgant ir šalia žmogų, kuris bėga, ir tu taip atsistoji ir tu matai, kaip kyla kojos, kaip atsispiria ir bėga grakščiai ir atrodo kaip gozelė, ir kur šalia paprasta panelė užsidėjęs ausinės ir tiesiog nebėga dėl to, kad bėgti, ir tu galvoji, jo, va čia jau prasideda problemos. Tai žmonės šiais laikais, kaip aš sakau, žmonės visi galvoja, kad jie yra ganėtinai protingi, nes informacijos yra labai daug. Aš pažiūrėsiu YouTube, aš pavyzdžiui irgi, aš nemoku bėgti, aš nemoku plaukti. Jeigu šnekėti, tarsime, pliuškiantis, biškį va tai prisnot, aš moku. Bet jeigu mes šnekam, sakai žmogui, aš moku plaukti. Tarsime, visur yra menas, visur reikia, visko mes turime mokytis. Mes negimėm mokėdami nieko. Mes tu lygiai taip pat nemokėjai daug ko, tu domėjaisi, tu pagaliau netgi pasakėjai, va, labai teisingai, kas man dabar patiko, tu pasakėjai, kad va, su ausinėm bėgi ir tu klausysi podcasto. Tarsime, internet yra labai daug geros informacijos, mums nebūtina atsisėsti ir 2 valandas sėdėti. Mes galime, pasijungiam YouTube, ausinės, mes galime įsikelti ir mes galime daug knygų. Jeigu tu neturi laiko skaityti knygos, tu bėgdamas gali. Tarsime, mes galime visą laiką išnaudoti tą laiką. Vairuodamas, bėgdamas. Taip. Tiesiog, nežinau, kartai į savaitę vonę medituoji irgi bam įsijungi. Taip, iš esmės žmonės tiesiog galbūt mėgsta šiais laikais viską gauti, vadinkime, nemokamai ir greitai. Bet kaip ir mes žinome, tiek versle, tiek atlikime kažko, tai yra tik tai 3 taisyklės. Vadinkime, 3 faktoriai. Greitai, gerai ir pigiai. Tik tai 2 faktoriai gali sueiti. Nebus niekados 3. Niekados. Gali ketvirtą kišti blogai. Visiems 2 faktoriai, visiems kažkur tai soli, žinai. Tai iš esmės ir gaunas paprastas dalykas, kad mes turime atsirinkti, ko mums reikia ir mes tą turime daryti. Bet tai nereiškia, kad jeigu mums reikia, kad aš kažko tai noriu žinoti arba aš kažko noriu mokėti, aš turiu pasimti arba nepabijoti, paklausti. Mes iš tikrųjų dabar labai, jeigu tu pats pastebėjai, daugelis žmonių bijo pasakyti, aš taip, nežinau. Taip. Jis taip, jo. Lyg tai apsikvailinti. Mums nereikėtų bijoti. Bijo, taip. Aš, pavyzdžiui, nebijau. Aš, pavyzdžiui, dalyvauju kokiuose seminaruose. Žinai, ten dėstytojai pasako kažką, tai ypač jeigu tai, pavyzdžiui, seminaras, kuriame anglų, pavyzdžiui, kad ir kalba. Seminaras. Ir, nu, tai yra toksai faktorius irgi. Nu, čia ne tavo kalba, tu esi lietuvis, kažkoks atvažiavę iš Europos žmonės ir visa kita, jie daug anglų labiau moka. Bet tu nebijai pasirodyti kvailas, tu pakli ranką ir sakai, laužyta kalba, kokia nelaužyta, nesvarbu, bet tu paklausiai, jeigu lektorius suprato, jis atsako. Bet esmė yra ta, kad niekados nereikia bijoti pasirodyti kvailesniu. Nėra kvailų klausimų, yra kvaili atsakymai. Taip, arba neužduotas klausimas. Taip. Žinai, čia prieš savaitę, jau dabar prieš 1,5 savaitės pakvietė mane į tokią, nu, naują temą, čia Vilniuje, kontaktų vakarai. Buvo viena iš tema, nu, tipo, kadangi mane pakvietė pakalbėti, tai viena pagrindinė tema to vakaro buvo, kad bendravimas, neva mes dabar nemokam bendrauti, kaip tu gali, pavyzdžiui, įsijungti, žinai, tą patį laivą, ten 2 valandas kalbėti ir taip toliau. Ir aš, žinai, pradėjau iš tikrųjų kalbėti ir aš pastebėjau, draugai sakau, pastebėkit, kad mes dabar labai socialiai yra aktyvus, bet visas tas socialus aktyvumas yra internete. Mes visi mokam komentuoti, mes visi mokam bendrauti, kiekvienas absoliučiai gali parašyti mergai kažkas, ne, parašyti labas ir taip toliau. Mm. Bet pastebėk, kad kuo daugiau mes bendraujame internete, tuo mažiau taip, ir tuo... socialiai mes realiai gaunasi gyvai mažiau bendraujam. Aš, pavyzdžiui, tave pažįstu, bet jeigu aš tave kur nors sutiksiu, mes internete galim bendrauti, bet jeigu aš tave kažkur sutiksiu, galbūt netgi nepasisveikinsiu. Kodėl, žinai, bijo. Kodėl tas vyksta, aš nežinau, žinok. Vaikystėj, galbūt vaikystėj, žinai, mums yra sakoma, kad kaip buvo, visada sakė bent jau man tėvai, su nepažįstamais nekalbėk, žinai. Nu, žinau, pusės ok, bet čia labiau vėlgi negatyvą žiūrim, kad neba, tas nepažįstamas bus blogas, kažką to padarys ir taip toliau. Bet jeigu iš nuo pat vaikystės mes jau nemokam bendrauti, visi lendam nuo 10 metų, nuo 5 turbūt metų jau socialiniuose tinkluose mes kažką darom. Tai užaugę mes nemokam užmėgsti ryšio, mes nemokam susipažinti su priešingos lyties atstovu, nemokam kontakto kažkokio tai gauti. Tai lygiai tas pats supranti, labai kad ir vaikšto internetiniai erdvėjai labai daug tokie šaržai pasijuokintis, kad pavyzdžiui, tarkime, prieš 20 metų stovi, tarkime, 2 paveiksliukai, tarp durį mama reikia per duris, ten, Jonai, grįžk iš lauko greitai, žinai, valgyt pagamintą.
O kitam paveiksliukė mama traukia vaiką už ausies, o jis laiko ten už kompo ir maždaug eik pažaisk į lauką. Tai iš esmės, tai jau nuo mažens mes aktyvumo neduodame vaikams. Jų aktyvumas visas gaunasi telefonas, kompiuteris, tabletas. Ir iš esmės, tas neaktyvumas, jis labai daug daro, vadinkime, negatyvo. Sveikatai, jau vaikui numažins. Plius papildomai jo, vadinkime, pasitikėjimu savimi. Nes, nu, visien, jeigu pažiūrėsime apskritai sporto šakose arba visur, kur vyksta konkurencija, visą laiką vaikai, net nebūtinai vaikai ir suaugiai, visą laiką nori dominuoti kažkas. Tai. Ir tas... Bet turbūt ne vaikai, o berniukai, ne? Vadinkime, jo, berniukai galbūt labiau... Testosteronas. Jis į savo duoda, jis labiau tokį, žinai, bet... Tai vat tas galbūt, supranti, bet jeigu mes vaikų neleisime arba šiais laikais, jeigu neversime to daryti, tai kas bus? Nu bus taip, kas yra dabar, įsivaizduok. Man dabar 29, kiek tau dabar? Man 37. Nu tai va, net didelis labai skirtumas, sakykime taip, 10 metų nepilnu. Aš prisiminu savo vaikystę, nu okei, buvo tas kompiuteris, aš jau jį turėjau. Pažaisdavau kažkaip, bet vis vien, jeigu tai yra šilta, tu tik tai grįžti tai po mokyklos, tu numeti velniop tą portfelį ir iš karto dingsti į lauką. Ir laukia būdavo begalė vaikų. Mes čionais trysia bendravom, su tais nebendravom, su tais susimušam. Prieš tos žaidžiam ten kvadratą, krepšinį, futbolą. Bet dabar, nu rimtai nėra vaikų. Nu nėra jų. Taip. Pasižiūrė, jų rimtai, na fik, nėra tiesiog. Taip. Aikštelės tuščios arba ten jau automobiliai pristatyti. Ką jie daro, aš neįsivaizduoju. Tai jo dėl to ir atsirado tie... Būreliai atsirado krepšinio mokyklos, futbolo akademijos ir taip toliau, kur tėvai specialiai jau veda, kad aktyvinti. Lauke, nu to nematai. To tokio aktyvumo kažkokio. Anksčiau buvo labai populiaru. Vasarą, jeigu tėvai turi, tu visą laiką į stovyklą važiuoji, pionierių stovyklą, viskas. Ir tu ten savo gyvenk, daryk, ką tu nori, aktyvumas nulatinis. Dabar tu turi labai didelius pinigus sumokėti, kad vaiką nuvežti ir taip toliau. Ne kiekvienas gali, žinai. Nors lygiai tą patį vaikai daro lauke, ką anksčiau mes tiksliau darydavom. Dabar vaikai to nedaro. Ten krepšinio kamuolys, galbūt dar jisai turi tokį, vadinkime, pozityvą, nes mes krepšininkai, Lietuva krepšinio šalis, tai vaikai dar pamėto, žinai. Bet jeigu žiūrėti kitas sporto šakas, futbolas, tai jau labai retai pamatysi, kad vaikai žaidžia futbolą. Bet šiaip kiemas ir jisai išūkdo, nu, prisimink. Taip. Pavyzdžiui, jūs ten bendravo 10 vaikų iš jūsų bendravo. Ir vienas iš jų daug pastojo kalbą. Tai po kurio laiko jisai gauna į dantis, sakykim taip. Arba pats gauni į dantis ir supranti, kad čionais galbūt per daug kalbėjau, arba kalbėjom apie jo mamą, žinai, ko nederėtų. Ir teoriškai tu supranti po to. Taip, kas yra gerai, kas ne, jo, kur taip. Kur gali kalbėti, kur negali kalbėti, kur galima ten pasakyti blogai apie šeimą, kur negalima. Tai tas socializavimas, tai jisai labai svarbus. Aš manau, kad jo. Tai va tik dabar, žinai, tas ir gaunasi, kad mes visi dabar labai daug, tai kaip sako, yra labai daug drąsių žmonių internete. Taip. Ir kartais, žinai, norėtųsi parašyti jiems, žinai, galbūt tai ir negražiai skambėtų, bet nu, norisi parašyti tokiam žmogui, kuris labai viską žino ir bando save statyti aukščiau. Ar jisai turi antrą gyvenimą namuose kažkur tai paslėpę, žinai, jeigu šitą praras. Nes kita vertus, žmonės niekados negalvoja, jie negalvoja. Anksčiau tu pats nuo mažens savo laiku pažinai, kad tu pasakei, tu už savo žodį turi atsakyti. Taip, nes visi išėjęs į kiemą, pagaus. Taip. Slapstaisi ten savaitę, bet vis vien pagaus. Taip, vat. O šiais laikais viskas žmonės neatsako už savo žodžius. Ypač vadinkime tą jauną kartą. Jiems žodis yra žvirblis, jie išmetė po to, ai, taigi šešiai pasakiau. Jo, čia šiaip jisai, čia aš neturėjau. Mūsų laikais taip nebuvo. Tu žinojai, kad jeigu tu pasakėjai, žodis nežvirblis, tai prieš sakant dar pagalvodavai. Tai va, čia tokie niuansai, žinai. Arba bėgdavai greitai, greitai. Bėgdavai. Žinai, aš, bet iš kitos pusės, pažiūrėkim. Dabar, nu, suprantama, viskas dabar internete, visos aplikacijos, startupai, startuoliai, visi, viskas ok. Tai yra didžiausi pinigai, lengviausi turbūt, sakykim, pinigai, bet jeigu vaikas nuo mažens nebus internete, jeigu jisai nenaršys, nežiūrės, tai jisai teoriškai ir nesukurs. Aš taip įsivaizduoju, nu, pažiūrėkim, aišku, tie patys grandai, žinai, tas pats Zuckerbergas. Nu, jisai turbūt to nesukurtų, jeigu jis dieną naktį loštų, žinai, ten krepšinį arba futbolą, bet jisai žiūrėdavo kažką, turbūt suprato, kad kodėl to nėra padaryti, davai padarysiu kažką pats, žinai. Ir tų tokių programėlių begalė, pasižiūrėk, ten mėnesį, aišku, iškeina ten 99% šiukšlių, bet 1% iššauna ir po to gauna didžiausias korporacijas, idėjas, startupus. Taip,
iš esmės, nu, tu negali priboti vaikų ir aš manau, jų nereikia priboti, tiesiog reikėtų, žinai, kaip ir sakant, laiko managementas. Tu vaikui gali sakyti, va. Įskiepi tą reikia, ne? Jo, kad tu turi skirti tam tiek laiko, tam tiek. Aišku, tai žinai, tai nėra, vadinkime, viskas, aišku, priklauso šeimose, kaip su vaiku yra bendraujama, kaip jam tas pasakoma, kaip jisai išugdomas. Bet paleisti vien tik taip, kad ir sakyti, ai, nu, normalai, bent jau nezizė pausy, va, ten, tas, jeigu tau sau sėdi. Labai tegu dažnai sau sėdi, sako. Už tas svarbu yra ramu dabar. Oi, ką reikia, va, tavo iPad'as ir vaikas ten sėdi paskendęs. Žinome, tos kai kurios aplikacijos vaikams loginių mąstymo ugdantis yra tikrai, tarsme, viskame yra pozityvas, tik tiesiog reikėtų neužmiršti, kad tas pozityvas jisai neturi visą laiką, nes kiekvienas geras dalykas jisai gali turėti ir blogą pasekmę. Tai vien tik tai tam, nu, jeigu visą gyvenimą žmogus ten, tarkime, sėdi ir knygas skaito, daugiau jisai nieko nedaro, daugiau jam niekas neįdomu, jis su žmonėm nebendrauja, jisai išėjęs, bus tenais mokslų daktaras, bet taip, sako, fuck it, man reikia mergos. Ir jis nežino, kaip reikia, jis sakys, čia kaip vienas rašytojas rašė ir tokie sėdės, sakys, man mama paskambino, man reikia eiti, suprant. Tai iš esmės mes turime mokintis bendrauti, mes turime mokintis apskritai gyvai su žmonėmis kažką tai veikti. Nu čia gyvenimas kaip puzzle, ne, iš fizinis aktyvumas, socialinis bendravimas, čia mokslai, kažką pasidomėti įvairiom. Mums visiems, tarsime, mes negalime, vadinkime, kažko tai visiškai išskirti ir išmesti. Mes turime bendrą tokį, žinai, kaip turėti, iš kos, pavyzdžiui, susidaro, šiais laikais apskritai, pavyzdžiui, tie laiško rašymas, nu, kompė parašymas, bet anksčiau tu norėdavai parašyti laišką, tai turėdavai turėti tušinuką arba pieštuką arba popierių. Jo? Kaip parašysi laišką, jeigu nėra nei tušinuko, nėra popieriaus. Tai lygiai taip pat, jeigu tu nori būti aktyvus žmogus ir daug domėtis, daug kažkokių tai idėjų galbūt naujų susižinoti, tai tu visiems turi dalyvauti internetinė erdvėje. Taip. Tai vadinkime, čia yra tas tušinukas. Jo? O popierius yra mūsų bendravimas, mes turime gyvai bendrauti. Tai reiškia, čia apie bendravimą. Plius papildomai jau mūsų apskritai visa veikla, kiek jinai yra fizinė, kiek jinai yra aktyvi. Nebereiklo jau nuo seno yra sakoma, sveikame žmoguje yra sveika siela. Taip? Taip. Bet tai nereiškia, tai nebūtinai reiškia, kad tu sveikas žmogus esu tas, kuris aš kilnoju. Ne, pas tai turi būti fizinis aktyvumas. Kiti žmonės, didžioji dauguma žmonių apskritai pas mus, jie nenori būti tokie, tiksliau, jie bijo būti tokie galbūt, arba jiems atrodo, kad tai yra, va, aš tik atėjau į sporto salę, čia pakilnau iš karto išsipūsiu. Čia merginos turbūt dažniausiai galvojam. Jo, ir tarp vaikinų irgi yra, nes, bet, pavyzdžiui, mano didžioji dalis klientų, kurie ateina, jie nori būti sveiki. Pas man, aišku, labai didžioji dalis klientų ateina, kurie, galbūt aš pamatau juose tam tikrų problemų, iš tikrųjų, nes visi mes turim problemų. Nėra nei vieno idealaus, yra asimetrijos, yra vieno raumeninis tonusas, yra aukštesnis, didesnis vienoje pusėje, pas kitą kitoje, pas kitą visiškai užpakalys nedirba, pas kitą dar kažkas, kitas žmogus yra atletas ir jis sako, nu blemba, aš negaliu kažkodėl, tai aš čia darau, visokiausios greičio pratimus man neišeina. Tu pasižiūri, kad pasitinais ta bėda ir jie sutvarkius, jis tikrai pradės progresuoti. Tai reiškia, kiekvienas iš mūsų turi kažkokius tai siekius, bet grįžtam prie to, kad jeigu mes norime, kad ir būti gražus, sveiki, pradžioje mes turim gerai, mūsų organizmas turi gerai funkcionuoti. Jeigu jisai blogai funkcionuoja, mes, nu, natūraliai, pas mane galbūt šitas mąstymas atėjo tada, kai pas mane pradėjo lysti visos bėdos, visokiausios traumos ir taip toliau, žinai. Tiek abukeliai, tiek pėties sanarys, šiek tiek yra traumuotas ir visa kita. Tai iš esmės, kai tu pradėjai ant savęs taikyti tam tikrus metodus, žiūrėti, ką daryti, kad tu geriau jaustumėsi arba kad pas tave judesis būtų taisyklingesnis. Nereikia labai toli eiti. Mums užtenka pažiūrėti mažus vaikus, pasižiūrim, kaip mažas vaikas pritupė, pasikėlė daiktą, pasižiūrim į sporto salę, kai žmonės pritupė ir tai yra baisu. Todėl, kad, nu tikrai, bet čia vėl sakyme, čia yra ta problema, sėdimo darbo problema. Mes puikiai žinome, kad kaip mes turime judėti. Mes puikiai žinome, kad mes turime iškelti ranką virš galvos visiškai tiesiai. Bet tu sakai, žmogui pakelk ranką, iškelk, pavyzdžiui, svorį iš priekio. Tarsime, virš galvos. Taip, aš virš galvos iškeliu. Ne, prie ausies, kad bicepsas būtų. Negaliu.
Bet pas mane čia senai, čia jau normalu yra. Ne, tai nėra normalu, mes pato priemam tai kaip normą, bet tai nėra normalu. Normalu yra, kai pas mus viskas eina taip, kaip turi eiti. O tai atsiranda sutrumpėję raumenys, sanarių mobilumas pakytęs, nes kas, nes žmonės sako, tu sakai, žinai, pas tave reikėtų to mobilizacijos pratimus daryti. O kas čia, tempytis? Ne, mobilizacijos pratimus. O kas yra mobilizacijos pratimas? Tai pratimas tas, kuris leis sutvarkyti tavo sanarį judesį pagal visą jo amplitudę. Nes dauguma žmonių galvojo, tai o ką pas mane kažkas su sanariu susilūžo dar kažką. Ne, tiesiog jeigu raumuo trumpėja, pavyzdžiui, paimkime peties sanarys, jo, raumuo čia nais krūtinės trumpėja, aš labai daug bicepsą darau ir visa kita. Kas gaunasi? Raumuo prisikabinės bent jau krūtinės, didysis raumuo prisikabinės yra prie peties sanario. Taip. Tai automatiškai jis įtraukia sanarį į vidų. Kai sanarys išeina iš savo kapsulės, kaip ir su guolis. Guolis, tarkime, įdėtas kažkur, tai jisai sukinėjasi vačinais, bet mes, pavyzdžiui, per vėgą traukime guolį ir bandykime sukinėti. Jis pradeda nepilnam plitudė judėti. Taip, tai lygiai čia tas pats. Mes ištraukinėjame savo sanarį, vadinkime, iš įmūtės. Viskas. Ir tada mes jau nebegalim, nes mums jį reikėtų gražinti. Tada jau ir prasideda tos visos metodikos, kai žmonės sako, tau reikia tą atleisti, tą sustiprinti, tą aktyvuoti. Ir tai pasakai žmogui, kuris labai ilgą laiką užsiminėjo sporto salę ir sako, girdi, aš 15 metų sportuoju, yeah. Tai čia man neaišin, čia nueisiu pas kinezoterapeutą, tai čia mane pralažas, viskas bus okei, okay, žinai. Ir žmogus eina į pratampo, jis biškį, jam įkelia kinezoterapeutas į galvą, ten mėnesiuką pasivaiš, pareabilitavosi, jis vėl prie to pačio grįžti ir po to jis vėl po pusės metų vėl pasakyti. Nu, gaunas tokia grandinė, žinai. Vis nekai būna, jeigu dar ir kinezas praeida į galvą muštą informaciją, ne tas kinezas pas kitą, o tas net nesaproto. Maladės, šitas geras. Šitas geras, šitas, jo, yra tokie niuansai. Tai mes grįžtume prie to paprasto dalyko, kad mes bijom suprasti, kad mes nežinom. Mes bijom pripažinti tai. Mes visą laiką galvojame, tai palauk, čia kinezoterapeutas atėjo toksai, kaip rūsų sakytų, drįščius. Taip. Ir tipo, ką esi čia man? Pasakyk, gerai. Eisiu pas kitą normalesnį. Šitas tai karo čia, kažkoks knygų prisiskaitęs, nieko jis čia nesupranta. Maksimum kėlės knygą. Tai supranti, tai iš esmės, tai va čia mes vėl grįžtume prie to, kad mes labai bijom priimti kritiką iš tikrųjų. Mes labai pykstame gaudami kritiką, mes labai iš karto priešinamės, mes bijom pripažinti, nes o ką apie mane pagalvos, kai tik, kad aš, nu va, tipo durnesnis dar kažką. Aš, pavyzdžiui, nebijau eiti į žodžių kontaktą. Ir jeigu žmogus pasakė faktą, kurio aš nežinau, ir aš taip logiškai mastau, ai, ir jis man argumentuoja, aš tada, nu jo, tu teisus. Bet tai yra normalus komentaras, konstruktyvus. O komentaras lohas, nieko, absoliučiai neduoda. Taip, tai tu tiesiog tu tokius ir skipini. Nu, ką tu pas tave parašė, kažkas tai pas tave Facebook'e, tu delete, ban, viskas. Tarsime, tau negatyvo nereikia. Mes ir taip, sakau, gyvenam tokiam amžiui, kai negatyvo pervavo tiek. Bet čia, kur tavo manimo buvo tas, sakykime, lūžio taškas, kada mes teoriškai, kada internetas sprogo, kada sprogo ta antroji banga, kai socialiniai tinklai sprogo, kada palengvėjo mūsų gyvenimas, mes dabar naudojamas elektroninė bankininkystė. Paklaus kokio senesnio, mačiusio gyvenimo buhalterio prieš 20 metų jisai stovėdavo eilėje kiekvieną dieną, kad apmokėti sąskaitas. Dabar mes tiesiog apmokam internetu viską. Išrašom sąskaitas internetu, bendraujam elektroniniais paštais, sutartis, parašas ir taip toliau. Viskas tai buvo teoriškai daroma tam, kad palengvint mūsų gyvenimą. Bet kažkaip pasunkina vis. Ar mes vis atrandam, kur dar kaip galim išnaudoti tą laiką? Okei, čionais, reiškia, į banką nereikia daryti, čionais per 5 minutės viską padariau, valanda laisva. Ką su valanda padarysiu, pasportuosiu? Ne. Davai, dar pasikrausiu kažkokią tai. Tai va, čionais turbūt buvo kažkas jau. Matai, mes norime galbūt padaryti labai daug vienu metu. Ir kita vertus, visos tos internetinės paslaugos jos yra labai gerai, nes jos sutaupo laiko. Jos labai žiauriai sutaupo laiko. Ir pinigų. Jo, bet dabar žiūrėkime kitą niuansą. Mes labai pažeidžiami. Labai pažeidžiami. Pasibaigė internetą, nulūžo, sistemas užlaužė visą kitą. Hakino. Jo. Ir tiesiog, vat, užlūžta, tarkime, pagrindiniai serveriai Lietuvoje, viskas, dešimčiai. Trim užtenka dienai, pusiai dienos. Čia yra tokie nuostoliai, žinai. Aišku, paprastas žmogus galbūt nelabai tai žmogus sureaguos, bet jisai sureaguos tada, jeigu tarsi savaitę bus, žinai, jau aišku, automatiškai. Tai iš esmės, tai kaip ir mes esame palengvinantis, tarsi mes turime tokį palengvinimą, bet iš kitos pusės mes esame labai pažeidžiami. Nes mes labai prisirišam prie tokių dalykų. Mes labai prisirišam prie
tai, kas yra labai lengva. Po to žmogui tai savotiškai toks lengvas šokas, ką dabar reikės eiti. Bet žiūrėk, tie patys pinigai, anksčiau, nu arba iki šiol, aš iki šiol mėgstu grinus, nes aš žinau, kad tai yra kišenė, nebent aš kažkas pavoks, apiplėš arba pamėsiu. Bet aš jaučiu, tam pavyzdžiui, 500 eurų aš turiu. Korteliai, tu tai tiesiog parašyta. Jūs girdėjote, kad jisai 500 eurų vaikšto. Bet korteliai pas mane tiesiog 500, pavyzdžiui. Vieną dieną gali ir 000. Taip. Kažkoks vėlgi sutrikimas, nuhakinimas, dar taip. Kažkas. O jeigu ten 10 tūkstančių eurų, jeigu aš taupau būtui, visai taip. Šeimai, 50 tūkstančių taip, eurų. Taip, taip. Tai tu vėl, matai, va, tas ir yra toks ne... Tas faktorius, kad tu niekados negali būti garantuotas. Bet vėl pradėkime nuo to, kad kiti žmonės, nenorėdami laikyti tokių sumų, jie dažniausiai, va dabar šiais laikais, praktiškai jie visi stengiasi investuoti tuos pinigus į nekilnojamą turtą, žinai. Bet jeigu šnekame apie tos žmonės, kurie dar tik tai kaupia tam nekilnojamui turtui, tai vėl, tu niekados kaip ir negali žinoti, gal ir nieko nenutiks, gal kažkas nutiks. Nu, pas mus Lietuvoje du kartus tai yra nutikę. Aišku, kito ten buvo Sekundės bankas, pas mus toksai nuostabus, žinai, Snoras ir visa kita. Bet, žinai, kas žinojo, nu aišku, žinojo tie, kam reikėjo žinoti, taip, taip. Kurie pasidarė. Žmonės žinojo. Tai vėl, ar žinai, ar koinį slėpti ir laikyti? Who knows? Klausyk, bet nekinojimo turtų neįmanoma sutaupyti Vilniuje, Lietuvoje, nu Vilniuje. Nu neįmanoma, nu kur, 100 tūkstančių eurų? Nu be šansų. Nu. Ne, todėl, kad nu, mes visi matome, kad pas mus yra žiauriai kainos. Mes esame praktiškai... mes esame šiaip Lietuva, jeigu tu nežinau, yra Šveicarijos kolonija pagal kainas. Taip. Mes taip, esame Šveicarijos kolonija pagal kainas, bet tikrai ne algas. Taip. Čia yra pats blogiausias niuansas. Tai va, tai jeigu mes pagal tokias kainas, mes jau ir Šveicarijoje galėtume nekilnojamą turtą pirkti, jo. Bet kad Lietuvoje tas nekilnojamas turtas tikrai labai savo vertę kažkokią tai išpūstą turi, nežinau. Tu liktai nusipirkai tas plikas sienas, jos yra iš aukšto pastatytos. Ir realiai, ten blokelis ir vienu žodžiu gipso kartonas uždėtas, žinai. Bet mes galbūt turime tą savybę, kad mes norim visą laiką savo turėti. Ir čia bet kuriuo atveju, nes nu... Žmogus visą laiką nori jisai savo turėti ir jisai tada įsitikinęs, nes čia yra mano, aš jaučiuosi gerai ir visa kita. Aš, pavyzdžiui, esu pragyvenęs 6 metus, aš buvau studijavau Airijoje, Film & Video Production, aš buvau išvažiavęs. Vadinkime, emigravęs, tai man pačio pradžio irgi buvo keista kažkaip tai čia nuomotis ilgą laikę, kažkaip, bet kuo toliau, tuo vis labiau, matai, tenais tu kai nuomojas, čia ne taip, kad Lietuvoje čia pasakė, ai, nu tai čia jo, tai tau reikės tiek sumokėti, tai gerai, aš jums tada į sąskaitą pervedinės kiekviename, ne, tu man grinais mokėk. O, ir tu jau puikiai supranti, okei. Okay. Arba žinai, tai, o tai mes, taip laukite, tai mes čia, aha, tai gal mes tada iškart pasirašom metinę sutartį. Ir sutartį visai su... Ne, tai mes va čia sutariam dabar 3 mėnesiam ir po to žiūrėsime. Jeigu jūs normaliai, tada mes ir toliau su jumis dirbsime. Ir tu taip, okei. Okay. Tai reiškia, tu nieko nesi garantuotas. Taip. Kas pasakys, kad tu sumokėjai, kas pasakys, nu kas? Tenais viskas paprastai. Ten visi mokesčiai viskas mokama. Tu į sąskaitą persiunti, tu gali netgi in advance, į priekį. Už metus sumokėjai, savo gyveni, nieks pas tave neina, nieks tau neknis aproto. Tu pats turi susimokį, žiūrėk, tarsme, viskas. Ir tu tiesiog problemų neturi. Kitas dalykas, įsipareigojamas būtent nuomotojo, sutvarkyti, tarkime, jeigu pažeisti vamzdynai, pažeisti tenais, tarkime, būtinės technikos kažkokie sutrikimai, šaldytuvai ir taip toliau. Tai reiškia, tu nesi kaltas. Tarsime, tos technikos, jie problemų irgi neturi, nes technikos po 3 metus turi. Atvažiavo, pakeitė, garantijos viskas. Tarsime, niekas nenukenčia. Čia nais jau yra kiti niuansai. Čia vėl prasideda. Aišku, tu su jie, tai jūs matyt šaldytuvo ne taip, jūs matyt visą naktį laikėte šaldytuvo atidarytą iš čia. Nu, anyways, ten, žinai, galima daug ko surasti. Tai, va, tai žmonės iš esmės, suprasdami tam tikrus niuansus, jie bijo nuomotis, jie mėliau turi savo, jie mėliau. Kita vertus vėl, kai sako, mėliau, žinai, pasiema didelės paskolas ir po to likti kaip ir nuomojasi iš banko. Taip. Ir pigiau, žinai. Tai tas yra labai suprantama, tik tai, žinai, ne kiekvienas turi galimybės pasiimti tas paskolas. Čia vėl. Žinai, jo, mes labai neįpratę tą daryti, aš pats gyvenau porą metų nuomojusi būtą,
Bet jeigu mes pasižiūrėsim, pavyzdžiui, didžiosius miestus, tą patį Londoną, New Yorką, tai ten gan sunku nusipirkti būtą. Ten nekilnojamas turtas, jisai beveik nėra pardavinėjimas, arba, aišku, pardavinėjimas už kosminę kainą. Tai ten, nu, aš nežinau procentalį, bet aš įsivaizduoju, kad pusė, jeigu ne 3/4 žmonių tiesiog nuomojasi, nes jeigu tu turi gerą namą, kam tau jį pardavinėti arba būtą, tai tiesiog išnuomok ir ilgą laiką turėsi pinigų. Taip, taip, nu, matai, pradėkime apie tai, tie žmonės, kurie yra emigravę arba kurie dabar gyvena pasilikę, tarkime, tiek Anglijoje, tiek Airijoje, tiek Vokietijoje, Norvegijoje, Olandijoje, tarsi bele kur. Esmė yra ten, kad ten su nuoma, nuoma tavęs nepririša. Nu, sąlyginai nepririša, jo. Nes tu padirbai čia, nes kadangi kompanijos, jos turi labai daug, vadinkime, brančių, tu tave nusiunčiai į kitą miestą. Taip, kitą miestą. Ir tu neprisiriši, tu tenais nuvažiai, persirižiai daiktus ir taip toliau. Tu kaip ir toliau visur gyveni normaliai, bet iš esmės tu nesi pririštas. Mes dabar, būdami kaip lietuviai, tokie, mes realiai smarkiai prisirišam prie tos vietos, nes nu kaip dabar neprižiūrėsiu, čia kažkam tai išnuomusiu, galbūt kažkam pažįstamu kokiam, nes nu blemba neprižiūrėsiu, aš šiek tiek investavau, čia euro remontą dariau, čia studentų neįsileisiu, nes oh my god, žinai, stresas, vėl, kortizolis, up the walls, ir tu vėl, žinai, negali miegoti ir taip toliau. Tai mes iš esmės irgi savotiškų savo problemų patys prisidarome, daug stresuojame. Bet aš puikiai suprantu tą norą turėti nuosavą savo būstą, čia yra natūralu ir viskas tvarkoja. Tik tiesiog dauguma žmonių, tie, kurie, vadinkime, dabar ta nauja karta, kuri pas mus auga, jinai mėgsta keliauti. Dėl ko dabar vat, yra tas labai populiaru ir užsienį ir tie straipsniai yra, kad dabartinė karta, ta vadinkime imli karta, kuri internetu bendrauja, kuri internetu darbus susiranda, kurie freelancina, kurie keliavam. Pas mane keli kolegos yra. Vienas kolega yra jisai fotografas, kitas videomakeris fotografas, kitas... tai jie ką jie daro? Jie žiema, jie ten Tailandė sausėdė, jie grafikai. Jie savo grafina savo, jie Tailandė ten nosi, va taip. Jie ramu. Viskas internetu. Tarsime, visą darbą atliko kompę, internetu išsiuntė, visą darbą atliko kompę, išsiuntė, ten, žinai, nes dabar yra daug visokiausių, tai, kaip, pavyzdžiui, sakykime, tai naujai kartai, nes, nu, reklaminiai dizaineriai, taip toliau, fotografai, retušuotojai, fotografai ir taip toliau, yra domenų bazės tokios didelės, kur tu tiesiog savo profilus sudedi ir tu gauni online užsakymus. Taip. Viskas, ir tu tiesiog, tu gali dirbti bet kur. Ir žmonės tą supranta, ir didžioji dauguma žmonių tą daro. Jie važiuoja kažkur stažuojasi, jie važiuoja kažkur mokinasi, jie važiuoja ilsisi. Jie visą laiką, nu, okei, 3 valandas darbo šiaip prie šitos nuotraukos padariau, 150 eurų. Nu, tarkime, nu, jis ten, nu, ir tokių pasit, ne viena nuotrauka, kitų 10 iš vieno užsakovo. Bet žinok, aš manau, kad tai yra teisinga, iš tikrųjų, nu, pasižiūrėk. Okei, mes gimėm, žinai, Lietuvoje, nu, Lietuva labai maža, iš tikrųjų, čionais galimybės labai mažos, ribotos, mūsų kalba, tenais kalba ten 3 milijonai ir panašiai. Pasižiūrėkim, žinai, bent jau į tą pačią JAV, žinai, ten kiekviena valstija yra tarsi atskira valstybė, ten įstatymai kitokie, galimybių daug. Bet netgi jie keliauja, pasižiūrėk, netgi jie keliauja į tą pačią Australiją, kur bent jau angliškai kalba, į tą pačią Britaniją varo, į Europą, žinai. Čia mes kažkaip labai užsidarė ir labai bijom palikti, žinai, savo namus, mes kažkaip... Aš taip įsituoju, kad kažkas tarsi kažkada specialiai bandė mūsų skirsti, kad mes lietuviai, mes turėtume būti tik tai čionais, žinai. Aš taip įsivaizduoju, jeigu pasižiūrėt, vat, jeigu kažkas ir sukūrė kažkokia tai galia tenais, dievas šitą pasaulį, tai jisai tikrai nekuria mūsų, kad mes gyventum tik tai čionais, Japonai gyventų tik tai Azijoje pas save tenais ir taip toliau. Aš taip įsivaizduoju, mes visi buvom gimę kaip vienas. Bet kada mes buvom išskirstyti, kada buvo specialiai vieni prieš kitus nustatymai tai padaryti, žinai. Tas pats pavyzdys, pavyzdžiui, vakar buvo Barzdaskučiuose, žinai, ir vienas iš jų yra libietis, meistras. Jis turėjo laiko, aš žinai, laukiau savo eilėj, pasikalbėjom šiek tiek. Sako, nu netikėk, sako, nesąmonė, nu netikėk, sako, niekada nežiūrėk žinių. Sako, aš pragyvenau, jis ten pragyveno 25 metus ar kiek, sako, visai kitas gyvenimas. Sako, tai ką rodo, aš sako, žiūrėjau per televiziją ir aš nesuprasdavau, ką rodo CNN. Čia ne mano, sako, šalis, čia nėra to, ką rodo, čia sako, nesąmonė, čia bando padaryti iš manęs blogą, žinai. Ta pati, žinai, kalbėjau su vienu indu, su vienu iraniečiu, žinai, kalbėjau. Sako, aš nežinau, ką jie rodo. Absoliučiai nėra taip. Mūsų bando suskirsti, žinai, ir viskas. Matai, medija yra toksai produktas, kuris labai įtakoja žmonių sąmonės ir mes ką matome, mes to tikime. Tai čia yra medija pats vienas stipriausių ginklų. Tai grįžta netgi prie to pačio šou. Ką reikėjo parodyti, buvo parodyta. O jau kaip po to viskas rutuliojosi, kai jau galbūt negalėjo sukontroliuoti tam tikrų situacijų, nu, susidėliojo kaip susidėliojo.
Bet faktas lieka tas, kad medija yra ne šiaip sau žmonės reklamuojasi per teliką produktus. Ne šiaip sau, sako, mūsų geriausia kramtoma guma. Dirol. Visam gyvenimui sveiki dantis. Žmonės ir patikės. Jeigu tu žmogui visą laiką duosi tokią įtaigą, kad jisai, kad mūsų produktas yra pats geriausias, tai žmogus ir patikės. Kai tau nulatos sukasi. Mes galbūt aš dabar, vat, pavyzdžiui, nelabai žiūriu to televizoriaus, nes, nu, tiesiog man nereikia. Man užtenka to interneto per akis ir taip prisižiūri. Ir taip, žinai, savo darbus atlikėjai, dar kažką tai. Bet kai tu fone kažkur tai atėjęs, tu girdi įjungtas televizorius, pas kažką tai jisai sukasi, sakau, nes, nu, ten, žinai, 20 minučių reklamos blokas. Serialą kažkas tai žiūri, 20 minučių reklamos blokas ir tu ten girdi ten vieni, kiti produktai ir jie nuolatos kartojasi. Ir tu pagalvoji, nu, kaip žmogus nepradės pirkti. Jam net nereikia, jisai nusipirks, nes, nu... Bet supranti, čia jinai bent jau nepaslėpta ta reklama, o jeigu mes žiūrėsim žinias kiekvieną dieną, tai čia yra tiesiog paslėpta karo reklama. Kodėl mes turėtume, pavyzdžiui, žudyti musulmonus, jie visi teroristai. Ten tiesiog pamažu kiekvieną dieną rodo. Blogai, jisai. Tai yra paslėpta reklama. Ir po to, kai, pavyzdžiui, įsiveržiam ir daužo musulmonus, tenais sprogdinam. Tai čia normaliai, čia prieš metus jau rodė, kad jie tenais tokie ir tokie. Tai čia mes ir normaliai priimam, žinai. Matai, jeigu šnekėti apie visą šitą politiką ir karo industriją ir kaip viskas yra sudėliojama, mes praktiškai nieko nežinome, mes matome, vadinkime, tą aisbergo viršūnę. Lygiai taip pat žmonės kažkaip tai labai sureikšmina arba sudelkia daug informacijos į vieną tašką nebereikalo. Nes kuo mes daugiau žiūrime į tai, mes nematome, kas už mūsų nugarų vyksta. Būtent. Tai vienas iš to pavyzdys, vadinkime, palestiniečiai ir Izraelis. Kai užbombarduoja izraeliečius, ten žinios kaukia. Taip. Bet jeigu mes pasižiūrėsime, kas buvo prieš 60 metų, buvo Palestino zona ir Izraelio, ir ką mes dabar turime, iš Palestinos praktiškai erdvės, vadinkime žemės, kuri buvo nieko neliko. Tai, bet kas visur yra pinigai, visur yra politika ir, žinai, mes galim tiesiog šnekėti, bambėti, kaip va, tie, kurie internete bamba, mes nieko nežinome. Mes nežinome, nes, kaip ir aš minėjau, visą laiką visur yra sudėlioti modeliai, yra sumodeliuojamos situacijos ir jos yra nuo seno. Tarsme, rusai taiko savo metodikas jau ilgą laiką. Jau nuo antro pasaulinio karo metų, kai prasidėjo po antro pasaulinio karo, kai prasidėjo, vadinkime, bendradarbiavimas tarp rusų ir amerikiečių, kai amerikiečiai išsilaipino Normandijoje ir, tarkime, vokiečius nugalėjo visą kitą. Vat, nuo to laiko prasidėjo, vadinkime, tas paprastas pirmasis žingsnis, kada prasidėjo lengvi tokie apsisvaidimai ir po to prasidėjo periodas, kada prasidėjo šaltasis karas. Tai vien tik tai nuo to momento, kai, galima nesakyti, prasidėjo tas šaltasis karas, galbūt nuo to momento, kai amerikiečiai panaudojo atominį ginklą prieš japonus. Rusai jau iki to laiko irgi kažką gamino. Tai automatiškai, ir nuo čia, kas buvo iš esmės tas visas šaltasis karas? Norėjimas parodyti, kas yra stipresnis. Taip, tai kiaušai didesni. Taip, ir automatiškai prasidėjo, galbūt kažkas kažko neturi, bet giriasi, kad turi. Kažkas tipo nusileido mėnulėje anksčiau laiko. Ir va prasidėjo, tai yra kiemo konkurencija tarp dviejų kentukų, kuris yra kietesnis. Vėlgi, sučiuktas testosteronas. Taip. Aš kelis kartus gyvenime buvau smarkiai susimąsęs ir vis galvoju, pas ką paklaus, bet kažkaip vis pamirštu. Kas tavo manimo būtų, jeigu vietoj vyrų moteris valdytų pasaulį? Nu, tai rimtai, yra stiprios moteris. Ta pati Clinton yra stipri, Merkel stipri, Thatcher buvo stipri. Bet kas būtų, ar jie vis vien, mes vis vien kariautumėm? Ar mes vis vien, kaip amerikiečiai, skristumėm į Vietnamą per pusę pasaulį ir žūtumėm patys ir bombintum kitus? Ar kitaip spręstų? Nu, atvirai sakant, moteris labai racionaliai negalvoja. Jos, atsiprašau, mergaitės, bet kiek man teko dirbti įvairiuose darbuose,
yra tam tikros visą laiką ribos ir kai pas moterį sužaidžia dominavimo kompleksas, vadinkime, tai tu logiškai su ja labai sunku susiderinti. Tu turi kažkaip tai labai gudriai apeidinėti tą dalyką. Gaunasi atvirkštinis variantas. Ką aš turiu omeny, kai vyras, galva, namuose aš pasakiau, moteris žino, kad jeigu jis, vadinkime, kažką savo sakys, jis viskas girdė, aš čia vyras. Bet moteris ką įjungia, tai brangusis. Jinai padaro savaip. Tai mes tiesiog pasikeistume vietomis. Aš manau, būtų, gal netgi būtų šiek tiek sunkiau. Sakai? Aš taip galvoju. Nes šiuo atveju, kai yra dabar, vadinkime, nemaža dalis moterų, kurios užima aukštas pareigas, arba, vadinkime, mūsų prezidentė, Dalia Grybauskaitė, tai, vadinkime, tai yra mažuma tų valdančiųjų. Ir kadangi tai yra mažuma valdančiųjų, ir tu norėdamas išlikti aukštam postą, tu labai logiškai mastai, tu labai teisingai darai. Nes tu bet kada gali, tarsime, nes visur dominuoja visien vyrai. Taip. Tai todėl, vat, moteris... Jis tai turi žaisti pagal jų taisyklės. Jo, bet, vat, ir jinai turi būti galva aukščiau. Tai vadinasi, jinai turi būti pranašesnė. Tai vadinasi, jinai turi būti gudresnė. Vadinasi, jinai turi daryti daug daugiau teisingų sprendimų ir daugiau galvoti apie, vadinkime, rezultatą. Vyrai šiuo atveju galbūt mažiau galvoja tada. Tai moteris visą laiką turi būti pasitempusi, kad jinai kažkiek tai aukščiau būtų. Bet jeigu mes, sakykime, pasikeistume aukštin kojomis ir gautųsi, kad moteris valdo situaciją, moteris kabina vyrus ir taip toliau, tai aš manau, lygiai tas pats būtų. Galvoju vis vien dominuotų. Jo, būtų, tasme, ne testosteronas, jisai taip, jisai turi tą tokį, žinai, agresijos faktorių, žinai, bet aš manau, kad esmė visuose šituose karuose tai yra daugiau, ko aš noriu turėti. Tai yra godumas. Resursai. Jo, o testosteronas tai yra toks jau galbūt saviriška. Tai ta, vadinkime, gyvūno tas toksai, žinai, agresyvumas. Tas, pavyzdžiui, ten kaip liūtai, žinai, ten kažkaip tai bando dominuoti vienas prieš kitą. Arba, pavyzdžiui, jeigu tu nori būti stiprus, tai aišku, labai labai gerai matosi, pavyzdžiui, vilkų gaujose, žinai, kad vilkas vienas visien yra vedlys. Tai vat, jo vadinkim tie testosteronai, žinai, bet jisai iš esmės galvoja apie gaują. Jisai valdo gaują, bet jis galvoja apie gaują. Ir šiuo atveju, bet jis negalvoja, kad jisai nori, vat, pavyzdžiui, ko, vienintelis dalykas, net ne vienintelis dalykas, tai yra keli dalykai, kurie mus labai skiria nuo gyvūnų, tai pirmas dalykas, vadinkime, tai yra pas gyvūnus niekados nėra paprasto dalyko. Jie niekados nežudo dėl to, kas žudyti. Taip, mes vieninteliai. Taip, tai vat, o mes tą darome, vat ir grįžtume, nes mes gopšus. Mes dėl to darome, kad aš man. Ai, kažkam čia sekasi, ai, jam kažką blogo padarysiu, jo, man. Tai čia ne testosteronas, čia yra pyktis, čia yra godumas. Tai grįžtam prie to tavo klausimo, vat mes vyrai testosteronas ir jeigu moteris būtų. Tai kaip aš dėl ko sakau, kad pasikeistų ir manau lygiai taip pat būtų. Tai galbūt būtų biškį sunkiau sukontroliuoti, nes racionalumas dinktų pas moteris. Dabar jos labai protingos, dėl to, nes jos turi pasikelti aukščiau negu vyras. Ir jos turi galvoti, kaip ką padaryti. Nes tu, aš pavyzdžiui, žaviuosi mūsų prezidentę. Tikrai žaviuosi. Nes moteris, kuri sugebėjo suvaldyti ir kuri, netgi būdama kaip prezidentė, jinai, būdama prezidentė, jinai, jos darbas yra bendravimas su užsienio politika. Tai yra jos sprendimai, kuriuos jinai priima. Jinai praktiškai jokios įtakos kaip ir Seimo neturėtų turėti. Bet jinai sugeba taip suvaldyti, kad maždaug mano žodis yra toks ir aš nepalaikau. Tai reiškia, jinai tiesioginio tokio spaudimo kaip ir negali padaryti, pakeisti sprendimo. Bet jinai labai politiškai gražiai sudėlioja, kad Seimas galvoja, o jo, nu biškį mes čia kažkaip tai perlenkiam lazdą, gal čia ir negerai bus. Tai aš labai žaviuosiu, nes jinai tikrai moka racionaliai sugalvojusi, sudėlioti taip, kad žmogus, nu, jo, reikia biškį keisti. Nebus taip. Ir dėl, reikia atsiklausti mamos, ar mes galim tą daryti ar ne. Tai va. Tai, bet jeigu, sakau, viskas pasikeistų kitą pusę, tai taip ir gautųsi, kad mes tokią pačią turėtume situaciją. Visien, aš manau, tai būtų karai. Nes visa tai yra gopšumas. Tai gopšumas. Aš
pilnai tikiu, kad yra žmonių, kurie tiesiog seka tavo kanalą ir kurie tave heitina dėl to, kad tau sekasi. Nu čia sako, heiteriai geriausi tavo fanai, nes jie viską žiūri. Taip, iš esmės taip, bet faktas yra tas, kad vat, kažkodėl tai žmonės pikti, jie nori turėti daugiau, arba netgi, pavyzdžiui, jeigu supranti, netgi, jeigu dabar visiems žmonėms netgi duoti visiems polygiai pinigų ir galėtų viską nusipirkti, jie vis vien sakytų, blemba, jeigu aš iš tavęs atims, tai vis man daugiau bus pinigų. Tai man bus fainiau, tu nieko neturėsi. Nu, dėl to ir žuvo ta, žinai, idėja komunizmo, ne? Nes nu, negali būti visi lygus. Vis vien kažkas užims aukštesnį postą, aš pavydėsiu aukštesnio posto, ką padaryti ir pasidės tokia nesąmonė. Klausyk tavo manimu, žiūrėk, mes buvom sukurti ten prieš 10 tūkstančių metų. Kai buvom sukurti, galima pasakyti, kaip paprasti gyvūnai, kaip primatai. Tiesiog išgyventi, daugintis, valgyti ir išgyventi ten, pavyzdžiui, 20-30 metų. Tokie mes buvom sutarti. Tavo manimu, kada mes taip evoliucionavom, buvo sugalvota, kad mes evoliucionuotumėm taip ir virstumėm tokiais, kokie esam? Ar mes visgi turėjom likti tiesiog primatais? Aš manau, kad mes iš tikrųjų... Smegenis turim. Didelės. Jo, mes... Aš manau, kad mes buvo sukurti tam, kad mes tobulėtume ir mes pasiekėm, dabar vadinkime, mes galbūt dar labiau daugiau pasieksime, daugiau turėsime kažkokių tai inovatyvių dalykų, kurie, pavyzdžiui, galbūt prieš 30 metų žiūrint ten atgal į ateitį tą filmą ir mes visąlaik galvojom, o čia, žinai, o dabar žiūrėk, kai žmonės sakydavo prieš 30 metų, ten vienas toksai protingas žmogus pasakė, sako, bus tokia platforma, kurioje paspaudžiate ir jūs išmetate bet kokį atsakymą. Google. Yes. Tai mes sakydom, seriously? Kaip? Kokiu būdu? Tai iš esmės mes ir kaip evoliucionuom ir aš manau dar daugiau sukursime, bet mes iš esmės kaip ir primatai, kurie prieš 10 tūkstančių metų, pas mus buvo įskiepytas išgyvenimo instinktas. Ir žmogus yra kaip tarakonas. Tarakonai nuo tada iki dabar. Išgyveno, bet taip, kokiam tai sąlygom. Mes adaptuojamės. Išmest žmogų į Antarktiką ir galimybės kažkaip tai adaptuotis, kažkokios tai priemonės turėti, jis išgyvens. Jis adaptuosis. Tai mes turėdami kažkokias tai galimybės ir priemonės, mes adaptuojamės. Duok žmogui galimybę nukeliauti kosmoso metus, tūkstantmečius, kitą planetą, ją užimti, kažkokią laiką užimsim. Tarsime, mes adaptuojamės, mes progresuojame, bet ir su tuo ateina tas momentas, kad mes visą laiką, mes per daug opšus esame. Mes nepasiliktume vieno vietu, mes varytume kitur pasiimti kažką tai. Ir supranti, mes, pavyzdžiui, kaip lietuviai, aš, pavyzdžiui, didžiuojas, kad aš esu, vadinkime, baltų palikonis, todėl kad mes dabar iš tikrųjų, kaip bebūtų keista, bet aš sakau, kad mes kaip lietuviai esame labai skisti. Mes labai skisti, mes gal dėl to, kad kai buvome paimti rusų, buvo labai įskiepyta tam tikra doktrina, mes pasilikome, mums sunku, mes kenčiame, nes mes žinojome tais laikais, kas bus. O KGB, viso gero. Aišku, buvo kovos partizanės visakyta, bet mes grįžkime atgal. Vytauto didžiojo laikai, Juodoji jūra. Lietuva buvo viena aršiausių šalių. Aršiausi kovotojai. Jau nešnekant iki to laiko, mes dabar žiūrime vikingus, tą serialą. Bet kas buvo iki to, kad kuršiai važiuodavo pas juos ir į galvą duodavo ir bijodavo. Lietuvių žiauriai bijodavo. Neidavo pas lietuvius. Kodėl? Nes mes buvome vieningi. Taip. Tai ko mes dabar praktiškai neturime? Ką mes turėjome 21 metais atsistoję, girlendą už rankų susikabinę. Ir matyt, supranti, tie visi dalykai, apskritai, kad mes vieni kitiems pavydime kažko, bet mes esame tie patys lietuviai. Mes turėtume, pavyzdžiui, tu matai, kad kažkam tai yra sunku, bet man užtat nėra sunku. Gal tu išsikabarosi, bet dabar visi verkia, kad kainos auga, nes tikrai, nes dabar tai yra dirbtinai kainos iškeltos, žmogus gali labai paprastai pasiimti, įsijungti internetą, užsisakyti iš Lenkijos visus produktus, yra įmonės, kurios į Lietuvą atveža. Ir tu sutaupysi nuo tokio vieno užsakymo, žiūrint kokia aišku kiekį, tu sutaupysi 50-60%. Tu žmogus nori nusipirkti, vadinkime, lempą, paprastą stalinę lempą į miegamąjį. Jisai pasižiūri, okei, senukose ta lempa kainuoja 30 eurų.
made in Lenkija, pagaminta Lenkijoje. Ir dar kodus. O tu, jo, tu tą koduką suvedi, 6 eurai. Nu, darsme, seriously. Ir, o žmonės verkia, jie sako, kaip čia yra blogai, kaip čia tas. Tai gerai, pradėkime nuo savęs, tai nepirkite. Važiuokite, pirkite. O kodėl kiti juokiasi? Ai, Lenkiją nuvažiavo, nusipirko. Nu ir ką? Ar čia yra dėl to, ką jis yra blogesnis, kad jis nuvažiavo ir jis neturi iš ko nusipirkti? Tu turi, tu nuėjai ir į minusį pirkai, ten tarkime, tą avokadą, kuris galbūt dabar avokado kaina pakels 6 eurai ir jis nusipirks ir aš taip, aš jį pirkau avokadą. Seriously? Nu gerai, tas žmogus nuvažiavo į Lenkiją, už 20 centų nusipirko tą avokadą. Tai jis dabar yra blogesnis, taip jis lochas? Bet činais kaip ir ok, bet supranti, činais gaunasi toks užburtas ratas, kad neperkam pas lietuvį, jisai neuždirba, jisai daugiau neišleidžia, nesumoka mokesčių ir aš manau, kad čia toks... Bet tai tu supranti, tas visas mokesčių progres, turėtų būti progresiniai mokesčiai pagal žmonių gyventojų kiekį. Mūsų mažėja, bet mokesčiai didėja, progresijos nėra. Tai reiškia, aš nebesurinkiu tokio kiekio mokesčių. Tai kaip man jį surinkti? Aš padidinsiu. Padidinsiu. Bet žmonių mažėja. Jau mažėja, ir mažėja, mažėja, mažėja. Dar padidinsiu, kad aš kažkiek tai surinkčiau. Bet, ta prasme, kur tai veda? Tai veda į kažkokį tai nebūtį. Ir mes po to, pas mus galiausiai gali atsitikti taip, kad mums bus labai didelis sąstingis. Bus labai didelis sąstingis ekonomikoje, nes mes neturėsim specialistų. Nes visi bus išvažiavę. Tai. Mes neturėsime... kuo didžiuotis, o mes ką darysime? Mes tik tai importuosime, mes tik tai pirksime, bet mes neturėsim ką eksportuoti. Mes neturėsime nei žinių bagažo normalaus, nei ko. O žmonės, kurie išvažiuos, kurie bus įvertinti specialistai, jie ten ir pasiliks. Ir jau dabar didžioji dauguma pasilikė. Dabar net neaišku, kiek čia, jau mūsų 3 milijonų čia net Lietuvoje nėra. Aš tikrai nėra. Gal žinai, jeigu ten 1,8 yra, tai čia good for you. Nes, tarsme, pasilikęs visas jaunimas, nu, va dabar jaunimas, jeigu jis nori Vilniuje gyventi. Jis studijuoja, jis iš studijos susimoka, jam už mėnesį už būstą, už maistą, už visą kitą. Tai realiai paklausiu žmogaus, nu va, tu studentas, tai kiek tu turi? Tu turėtų, jis sako, nu, aš turėčiau turėti, nu kokio. Nes dabar pasižiūri, nueina, kad ir tie moksleiviai, va, šalia kokios mokyklos, dar kažką, tai vėra kofė, sėdi jėtinius. Tu pasižiūri, kava, nu pasiėmės tą 2,80, ir tu galvoji, seriously? Tarsme, nu, kaip, how? Au, nu, tarsme, ir jisai gal kiekvieną dieną jis tenai nueina dar kažką, tai žinai, bet tai čia yra moksleivis, o vat studentas, kuris dar nori pasilinksminti, kuris nuvažiuoja ten kažkur tai dar pakeliau galbūt norėtų, žinai. Ir žiūrėk, jam jisai pasako, buvo klausimą tokio studentų, kiek tu reikėtų į mėnesį, nu kaip minimum 500-600 eurų. Studentas, okei. Okay. O dar pažiūrėkime kiti studentai, kurie, nu, šiaip savo negali būti studentus, jie turi turėti ar prabangęs mašinas, žinai. Tai va čia ir gaunasi tie tokie niuansai, kad nu, mes kaip ir viskas ant tiek yra iškylė, tos kainos visos iškilusios, kad mes liktai ir pagalvoju, o iš kur tu gali tuos pinigus imti? Kaip tu juos gali gauti? Tai yra arba nelabai geri dalykai, kuriais tu turi užsiminėti, arba imti paskolas greitas ir po to nagus graužti ir važiuoti į užsienį atidirbinėti. Tai vėl čia uždaras ratas. Tai... Aš žinau, bijau, kad pas mus gali po kokių 10 metų atsirasti tokia situacija, kaip, pavyzdžiui, yra Rusija ar Baltarusija. Tarsi, tu arba turtingas, arba tu labai prastai gyveni. O to viduriuko nebus. Taip. O tas vidurys, tie, kurie neturtingi, tai jie neuždirba pinigų, jie nesumoka mokesčių, jie neišlaiko socialiai, ten, kam reikia pinigų, pensininkų ir taip toliau. Prastas variantas, o ką daryti? Tai va, tas ir dalykas yra, kad mes turime... Mes turim pradėti nuo savęs. Mes viską turim pradėti nuo savęs. Jeigu mes tik tai verksime ir netgi paprasčiausiai supranti, yra tie tokie dalykai, kad, pavyzdžiui, yra labai daug žmonių, kurie prie parduotuvės stovi prašo. Ir mes didžioji dauguma, aišku, jų yra vadinami asocialūs asmenys, kurie tiesiog skiria tos pinigus. Taip, alkoholiui. Bet kartais, žinai, kartais prie esu paklausi, bet tikrai nėra sunku paklausti, aišku, žinai, nu, aš ne visai paklausiu, bet aš kartais paklausiu, sakau, o gal jūs, sakau... Maistą? Gal jums nupirkti, sakau, ko nors. Ką atsako? Ką atsako? Ne, sako, man sako geriau, tai tu žinai, kad ko. Bet jeigu tu matai, kad ir sako, jo, sakau, susakyk, ko jūs norite, tai tarsme, tu išleisi nenumesti ten tą 20 centų, tu išleisi ten 1,5 euro, daugiau. Bet aš jausiuos, kad aš padariau geriau. Žmogus bent jau pavalgė, žinai. Nes man ne kartą buvo, nu,
Anksčiau Gedimino prospekte, žinai, tie vaikai sėdi ir visą kitą. Einu, aš tam pasiėmęs kažką, tai žinai, tas vaikas, supranti, sėdi, prašo. Ir aš taip, va, imk, pasižiūrėjo mane, maždaug, tu tok man tą litą. Tai sakau, tai tu, valyk, tu sen, ne, man litą duok. Viskas, kaip ir žinai, susidėlioja. Tai iš esmės padėti, kad ir mažai, po truputį mes galime žiūrėti, bet mes, nu, kodėl mes nepavydim jiems? Kodėl mes pavydim tiems, kurie turi kažką tai? Todėl, kad mes esam per daug gopšus. O va, tarkim, tie žmonės, kurie yra, va, kaip ir tu minėjai, yra, va, tarkime, labai turtingi arba labai skurdų žmonės. Ir tie skurdų žmonės žino, kas yra sunku. Ir jeigu tu atėjai ir užlipai iš, vadinkime, tos skurdaus žmogaus į biškį pasiturinti žmogų, tu pradedi vertinti tam tikrus dalykus. Tas žmogus, kuris yra skurdus, yra daug paprastesnis. Ir jis supras kitą, kad va, jam yra sunku. Žinai, netgi kartais būna žmonės pasidalina, ko patys neturi, žinai. Ir tas labai, man labai psichologiškai veikia ir galvoju. Ir pagalvoju, o va, ką tu padarai, kad va, galbūt tam žmogui būtų geriau. Tas mažas padėjimas, gal jisai nieko nereikšmingas. Tarsi ir nereikia, čia kai kiti sako, kai čia buvo vienas personažas, žmogus, kuris ir nufilmavo telefonu, kaip mažam vaikui padėjo, ten parduotuvė, kaip jisai galvojo padėjo. Ten po to komentarai buvo, kad ten tipo maždaug šiaip po mokyklos vaikas neturi ką veikti, tai čia apsimetė, žinai, galgatavo visą kitą. Bet ir jisai parodė, kad maždaug, nu, žmonės, mes galim padėti vaikams, nes dabar čia visa šita mažų vaikų situacija, žinai, su tom neatsakingom mirtim ir taip toliau, žinai, tais blogais dalykais. Ir per daug, kaip sakau, žmonės kiti, ar iš pavydo, ar iš pykčio maždaug, tai ką tu čia labai labai tipo pasikėlė, kad tu čia gerą darbą padarėjai, tu čia nieko nepadarėjai, tu čia nieko neišsprendėjai. Tai jeigu mes kauksim ir sakysim, kad mes nieko neišsprendėme taip pasielgdami, tai mes niekur neišspręsime. Mes turime pradėti nuo savęs. Jeigu tu gali ištiesti ranką, nors kažkiek tai, ir jautiesi, kad tu padarėjai, nieks nesako, kad va, tu pasakėjai, va, aš padariau taip. Bet tai nereiškia, kad tu giriesi. Ne. Yra satisfakcija. Jo, tu pavyzdys, tai yra satisfakcija sau, kad nu, tu pats padarėjai ir tau nereikia, žinai, kažkieno tai, vadinkime, sutikimo, patvirtinimo, kad taip, tai yra gerai. Tu turi nuo savęs pradėti. Jeigu mes to nedarysime, mes paprasčiausiai ir visą laiką verksime. Mes visą laiką sakysime, kaip yra tas blogai, kaip yra tas blogai, kaip čia tas blogai. Bet mes nieko nedarome. Kai mes tikimės kažką tai gauti, nes iš tikrųjų mes visą laiką tikimės kažką tai gauti, nemokamai, greitai. Kažkas ir dar kažką tai gero. Kažką taip. Jo. Tai va čia va, visą laiką ties tuo ir susueina. Čia žinai, kaip sako, kaip ir nėra tokio dalyko kaip sporte universalių gerų programų. Kai sako, kad visiems tiktų. Taip. Ja. Tai va čia ir gyvenime, kad niekados nėra visų, kas visiems tinka. Visą laiką reikia adaptuotis kažkaip tai pažiūrėti. Sporto prieina ir sako, nu va čia gal kokią nors gerą programėlę turi, kuri kam nors buvo įsudaręs, kuri tipo tinka ir jiem gerai einasi. Taip, turiu, bet jinai jam padaryti ir jinai jam einasi. Tau to nereikia. Pastavę viskas tvarkoju čia. Bet sakau, pastavę ten. Tai sakau, tu tą programą darysi, pas tave dar labiau ne ten, darysis blogai. Sakau, tai ar čia universali programa? Nėra. Man keišiausias dalykas, jeigu grįžtant prie sporto, keišiausias dalykas yra, kai žmonės sako ir pateikia tokį teiginį, kad šita programa jums padės tą ir tą, per 3 mėnesius padaryti taip ir taip. Ir tos yra internetinės programos, kurios tikrai nieko nepakeiš, nes kai tu susitinki su žmogu, pirmas dalykas, mano asmeninė nuomonė, gal kokia jinai ir subjektyvi būtų, mano asmeninė nuomonė, kad biškiai Lietuvoje turėtų keistis trenerių subtilumas darbe. Pirmas iš tų dalykų, kad kiekvienas treneris, kaip pas jį ateina klientas, kiekvienas treneris privalėtų jį ištestuoti. Ištestuoti būtent dėl laikysenos, ištestuoti raumeninio balanso, ištestuoti judesių mechanikos sutrikimų ir tik tai tada galvoti apie kažkokius tai korekcinius pratimus arba stiprinimo pratimus, kad jo dar labiau nežaloti. Nes iš esmės žmogus ir kaip ateina sportuoti ir jisai nori būti sveikesnis, bet jisai aišku, jisai geriau jaučiasi, nes jisai gauna aktyvumo, gauna, sakykime, laimės hormono gamybos. Taip. Bet jisai, kaip bebūtų keista, jisai nesidaro sveikesnis, jisai vadinkime, disfunkcionalus. Jo raumeninis tonusas kyla, taip, bet jo raumeninio tonuso kilimas, pavyzdžiui, gali pradėti kenkti jo judesiu. Ir pasipradė galbūt skaudėti nugarą, kodėl jos niekados neskaudėja. Tai čia lygiai taip pat, kai žmogus jam skauda nugarą,
vat pavyzdžiui, po tokio sporto. Ir jisai eina tada pas gydytoją ir gydytojas sako, nu jo, čia pas jūs, man atrodo, vat, susidariusi, dabar pas jūs yra susidariusi išvarža, jeigu jūs norite, jums reikėtų operaciją daryti. Bet ne, žmogų galbūt reikėjo nueiti pas gerą normalų kineziterapeutą, kuris būtų sudaręs būtent tą programą, kuri atstatytų jo raumeninį tonusą, vadinkime, dažniausiai yra raumeninio tonusas taip. Sutrikimas. Ypač tų raumenų, kuriuos tiesiog neištreniruosi. Ir automatiškai tau nereikėtų tos operacijos, nes žmonės, kurie pasidaro operaciją, nes gydytojai neatsako, nu, šiaip turėtų padėti. Taip, garantijos negalima duoti. Jo, bet mes negarantuojame, kad jums padės. Ir tada automatiškai tu galvo, o tai, okei, nu, bet aš noriu būti sveikesnis. Bet ir gavosi, kad tu ir liktai norėjai tapti sveikesnis, jei sportavai, bet pasidarai dar nesveikesnis. Tai va dėl to aš galvoju, kad treneriams iš esmės reikėtų įgyti tokias žinias, kurias jie pasidarė, nes šiaip yra labai daug testų. Yra labai daug testų, kurių yra labai daug kursų Lietuvoje netgi, pavyzdžiui, kur yra raumenų testavimo, kurie yra skirti kineziterapeutams. Bet aš norėčiau būtent paskatinti visus trenerius, būtent juos nuvažiuoti. Tai nereiškia, kad jūs visus tos testus naudosite, bet iš esmės naudos pagrindinius. Ten raumenų sutrumpėjimas labai, tarsi, fiziologija ir apskritai anatomija, tai yra tokie dalykai, kurie yra būtini žinoti. Nesvarbu, tai neužtenka pagrindo dvigalvį žasto, bet tai nieko nepasako. Nu, gerai, dvigalvį žasto, nu ir kokia dvigalvį žasto funkcija judesyje? Kokia tavo hamstringo funkcija? Kai žmogus sakai, pasižiūri, keturgalvis didžiulis, hamstringas mažas. Ir tu klausi, o tai klausyk, kodėl tu nedari hamstringų? Daro tik tai curlus, nuo ko hamstringas, nu jisai tik tai vadinkime didėja, bet jo, tarkime, apkrovos palaikymas yra visien mažesnis. Jisai. Šiaip hamstringo funkcija yra kaip mūsų funkcija, kaip žmogaus anatomiškai biologinė funkcija, yra stabdymo. Mes kai einame, mes visą laiką stabdome. Taip. Tai reiškia, kai leidžiamės į apačią, įtapsą darydami, kad nekristume, jisai mūsų stabdo. Ne keturgalis, mes kai kilome keturgalį kybą, jo? Tai automatiškai žmogus kitas negali daryti, daro įtupus, tai jisai ir skrenta, ir jisai, ai, man skauda. Ir treneris žiūri, jo, tai mums dabar mes šito nedarysime, mes darysime leg extensionus, padidės, tada galėsi daryti įtupus. Bet ne, pasi hamstringai silpni, jam skauda dėl to, kad jie silpni. Kai hamstringas nelaiko, sausgyslę pradeda laikyti, kai sausgyslė nebeatlaiko, prasideda sausgyslės patempimas. Gali būti trūkimas ir toliau. Tai tokie niuansai, tu turi žinoti, ką atlieka vienas raumo, ką atlieka kitas raumo. Ir tada tu matydamas darai tam tikrus testus, nes, pavyzdžiui, kaip gerbiamas Darius Barkauskas sakė, sako, aš kai sako, padarau vieną testą, sako, aš dar tam testui dar 2-3 testus padarau, kad sužinoti tą, ar tai iš tikrųjų yra būtent tame problema. Nes mes, jeigu padarėme testą, tarkime, nu, įsitempę pasitarkime hamstringai. Ten pakėlėm, žiūrėjom amplitudę, pažiūrėjome koks kampas, jo, hamstringai. Ir mes iš karto, ai, tai čia hamstringo problema. Ne, gal tai yra ne hamstringo problema, galbūt čia pasi paprasčiausia problema yra su pėda. Ir tada supranti, tai vat, kai pas tokius specialistus nueini, tu įgauni dalį žinių, bet iš tikrųjų viskame reikalinga praktika. Praktika tai tas momentas, kai tu jau atėjo pas tave žmogus, jau pas mane, pavyzdžiui, tam tikra praktika yra, ir didžioji dauguma klientų, kurie ateina, aš jau iš karto tų simptomų ieško. Aš paklausiu porą klausimų, pažiūriu, tas simptomas, ant šito neveikia, vadinasi, čia netame problema. Tada darai kitą testą, aha, ten ir ten. Ir aš visą laiką praktikoje naudoju tokią schemą žmogeliukų nupieštą. Ir tu visą laiką susižymi, kur pasi kažkas tai netinkamai veikia. Ir tada automatiškai mes šiaip kaip žmonės, mes kryžminamės, pas mus viskas kryžminasi, reiškia. Kairė pusė atsakinga už dešinys pusrutulis, dešinės kairys pusrutulis. Ir mes būtent, tarkime, apskritai tokius dalykus, kaip visą judesį. Mūsų judesys gali būti sutrikęs ir mes galime nepadaryti dėl to, kad mums smegenys to neleidžia. Reiškia, mūsų vadinamas tas kompas, išsijungęs, išsiderinęs, gavom virusą. Pavyzdžiui, mūsų pritupimas, žmogus pritupė. Ir mes ištestuojame ir žiūrime, nu blemba, nu atrodo viskas tvarkoja, su hamstringais tvarkoja, nieks nepribojamų nėra, nugaros viskas tvarkoja, bet jis negali tupti, nu jis krenta. Pasimotorikos sutrikimas yra, kurį mes turime išugdyti. Tai reiškia, mažas vaikas nuo pat mažens, kai jisgi neatsistojo, jisai atsiremdamas su viena rankutė, su kita rankutė, kol atsistoja, kol ką, jisai realiai programuoja save, žinai, kompe. Pas mus nuo sėdimo darbo, nuo nepatogių pozicijų, pavyzdžiui, yra, vadinkime, chirurgai, kurie operuoja žmonės. Visą laiką jie pasilenkia.
pas juos išsivysto nugarinė kifozė, krūtinė kifozė, tiksliau, krūtinė kifozė, ir jinai vienams didesnė, kitiem mažesnė, aš supranti. Viskai taip, žmonės, kurie dirba sėdimą darbą arba labai palinkusi darbą, krūtinės kifozės sindromas yra labai populiarus, vadinkime, yra mažesnė, didesnė, ir jie praktiškai jam tupti, vat kai atėjo žmogus ir atrodo pasi sutrikimo nėra, bet jam sako, tu tup, kad jam deda štangą ant nugaros, dar labiau jam jį dar labiau supranti. Tai vat ir yra, kitas žmogus gali atrodyti, kad yra su kifoze, jo, krūtinė, bet pasi, pavyzdžiui, skoliozė gali būti. Kas jį gali būti viskas išsisukę ir kai pasi viskas išsisuka, automatiškai gali būti taip, kad klubo viena pusė persisukas ir pasi viena koja yra trumpesnė. Taip. Ir supranti, ir tu vėl negali tam tikrų dalykų daryti. Ir šitie dalykai, niuansai, juos dažniausiai gali geriausiai pastebi kinezoterapeutai, dėl ko aš, pavyzdžiui, labai stengiuosi dirbti su kinezoterapeutais, kai jeigu pas mane ateina klientas, aš jį protestuoju ir jis sako, vat čia pas mane dar tas. Ir po kelių seansų, jeigu pas žmogų tam tikri visiems sutrikimai yra skausmai ir taip, aš sakau, žinai, vat nueik pas šitą žmogelį, sakau, kai jis tau viską pasakys, ateik pas mane. Pas mane ir pasakyk, ką tau pasakė. Nes aš neturiu tokių, aš dėl to ir sakau, aš nebijau pasakyti, kad aš nežinau. Aš geriau nusiųsiu pas specialistą ir po to jis sako, jo, sako, žinai, pas yra, ir aš, nes kadangi mes jeigu bendradavome, aš jam paskambinu, sakau, pas tave buvo nuo manęs toks, jo, sakau, kas pas yra ne taip. Pas yra tas ir tas pertamas, pasitinais, nu, sako, praspaudžiu už trigerius įsakydą, bet pasit tas ir tas, ir jo ten sakau, tai jo, to ir to neduod. Jo, bet tu jam dar turėtum tą ir tą duoti, aš taip, o, gerai, sakau, ačiū. Tai reiškia, supranti, tai yra bendradarbiavimas, o dabar visi treneriai viską žino. Aš geriau žinau, aš 15 metų industrijoje ir aš čia žinai, nu, okei, bet tai nereiškia, kad tu negali visko žinoti, aš negaliu žinoti. Niekas negali žinoti. Taip, ir aš suprantu, aš kiekvieną kartą vis kiek kažko tai mokydamasis, skaitydamas, važiuodamas į seminarus, bendradarbiaudamas su kitais treneriais netgi. Yra mažiau patyrę už mane treneriai, kurie, tarkim, duoda klientams pratimą ir aš taip stoviu, žinai, žiūriu. O, geras. Ir po to sakai, o sako, kodėl tu duodi šitą? Tai, o taip, pats nueini už kampą pasibandai. Čia yra gerai. Supranti, tu... Ir niekados nereikia bijoti pripažinti savo, nes vat, aš tik tokiu būdu tobulėjau. Nes jeigu aš žinočiau, kad aš kažką čia viską daug žinau, tai paeikti. Būti atviras pačiam jo, pasavim yra labai reikia, sunku. Reikia šito dalyko išmokti. Tu turi pat savo pripažinti. Jeigu tu pripažįsti, yeah, you suck, tai yeah, I'm suck. Tai ką tu gali padaryti dėl to, kad tu nebūtum suck, žinai. Ką tu gali biški, aha, tai vanys tu gali pasimokinti, gali tu pasibandyti, gali ant savęs pasibandyti. Čia yra toksai paprastas dalykas, atsiprašau, kad aš tave biški pertraukiau, paprastas dalykas, tu negali duoti žmogui pratimo, kurio tu pats negali atlikti. Taip. Maždaug, nu tai va. Tai va čia šitas pratimas, čia žinai, čia va taip užsimetėjai, čia va kaip šitam va YouTube. Pistoletas. Padaryk arba pistoletas, žinai, kitas žmogus gali padaryti labai lengvai, o kitas negali. Dažniausiai, aišku, didžio dauguma negali padaryti dėl keturgalvės silpnumo, kitiems būna klubo pribojamai, kitiems yra čiurnos pribojamai. Yra va būtent tos mobilumo problemos. Kitam dar kažkas, tai tu ten pasakai paprastą atrodo judesį padaryti. Pavyzdžiui, yra toks paprastas labai pratimas, jis labai koordinaciją, balansą duoda. Tai yra, vadinkime, pasilenkimas arba tai vadinamas deadliftas ant vienos kojos, kaip rankas tu tiesi, kaip kregždutė, va, pavadinkime kregždutė. Mhm. Ir kitam žmogui jau viskas, jam tai yra labai žiauriai sunku. Ir? Tai dažniausiai visi šitie dalykai, visi tie tokie, atrodo, niuansai, tiek koordinacijos, lygsvaros, mes apie juos negalvojame, ypač negalvojame tada, kada mes atsisėdame į treniruoklį. Nes mums ten jo to nereikia. Izoliuoja tą raumenį ir viskas. Tu tik tai dirbi ant savo raumens. Bet, vat, ką aš galiu parekomenduoti, dauguma vat, spaudžia nuo krūtinės, tarkim, daro krūtinę ir spaudžia hantelius. O tegu jie pabando spausti hantelį vieną ir savo kūno ašį. Kad ne taip būtų. Jo, savo kūno ašį nepilnai, kaip aš ant suoliuko atsiguliu spaudžiu, bet savo dalį užpakalio žando į šoną. Tai realiai gaunasi, kad aš savęs tik tai pusę padėjęs ant suoliuko, esu padėjęs save pusę tik tai ant suoliuko ir laikau hantelį iš tos pusės, kur yra ne ant suoliuko ir bandyk spausti. Tavo klubo raumenys įsijungia iš karto visą rotaciją, įsijungia visas koras.
ir tau nereikia didelio svorio. Tu čia tik biškį nuleidai, tave jau visą tiesiog metą. Tai reiškia, tu atlieki du darbus. Koordinacija, lygsvara, kad balansą išlaikyti ir stiprini savo juosmens raumenį. Tai va čia gaunasi panaši situacija, pavyzdžiui, su tu tą kregždutę. Jeigu pas tave nėra koordinacijos balanso, nes vienu metu turi ir tiesti rankas, tiesti kojas, plius sugebėti išlaikyti klubą, kad jisai nepersisvertų. Ir tada tu priverti savo kompą galvoti. Pradžiui galvoju, bet tu tai turi daryti tai natūraliai, negalvodamas. Sportininkai, kai viską daro, jie daro viską greitai. Taip. Greitai, pilno amplitudė. Nes tai yra motorikas sureguliuota kaip variklis. Variklis tai šokinėja, tai dar apsukos šokinėja. Sureguliavo mechanikas, jis kaip bitė veikia. Taip ir pas atletus. Jeigu pas atletą yra kažkoks sutrikimas, pareina iškart keliai, čiurna, klubas, petys, kas labai yra dažna atveju. Pavyzdžiui, kodėl pas mane va, tai yra vienas video apie prisitraukimus ir tame video prisitraukimu, aš mokau žmonės, vadinkime, kaip daryti prisitraukimus, vadinkime, kaip išmokti daryti prisitraukimą. Ir į tenais aš nesu idėjęs, va, čia buvo nepersoniausia diskusija tokia, gavau tokį kaip ir pasiūlymą, pamokymą, kad geriau pradėti, vadinkime, nuo činapų, kai būtent delnai į save. Ir būtent aš tą dalyką specialiai nedėjau pas savį video, todėl, kad, kaip ir pats žinai, žmogus turi išmokti naudoti mentę suaktyvuoti ir tada traukti iš nugaros. Taip. Jeigu tu sutrauki ir tada iš nugaros, tada tu ir darai. Kitu atveju praktiškai bicepsai dirbi. Taip. Tik bicepsai dirbi. Ir žmonės išmokinti to dalyko, kaip, pavyzdžiui, jeigu žmogus visą gyvenimą dirba sėdimą darbą, pasi mentės, tam pasakai, atsistoja, sakai, suves mentės savo, taip, jis negali. Taip. Tai va čia ir prasideda tie, va, tas, pavyzdžiui, kas liečia Amerikoje, tai yra strength conditioningo coachai, tarkime, tai yra pas mus tai vadinasi fizinio rengimo treneriai, aš pas esu fizinio rengimo treneris. Tai norėdamas, kad žmogus tai padarytų, tu kaip ir gausi, va, nu, turi išmokyti tai, ko jisai, ką jisai užmiršo, nes jis nenaudojo. Tai automatiškai turi suaktyvuoti raumenį, nes, pavyzdžiui, kas gaunasi, mūsų raumuojasi kaip yra, jisai yra silpnas, tarsime, jie netrofuojasi, čia yra toks, yra dvi tokios teorijos, kad raumuo neveikiantis raumuo, jisai atrofuojasi, yra kita teorija, kad jis tiesiog praranda savo galimybės, bet jisai, tarsime, taip jis netrofuojasi, jisai tiesiog sumažėja, jis praranda savo fizinės galimybės, nenaudojame. Čia reikia mokslininkų klausti, iš tikrųjų, kokia yra tame tiesa, bet faktas yra tas, kad pas mus rombiniai raumenys, būtent nuo trapecijos, kur eina. Taip. Tai vadinkime vidurys nugaros. Jisai neaktyvus, pas žmogus jisai yra, jis netrofavos, viskas pas yra tvarko, tiesiog jisai neįsiaktyvuoja, neįsijungia. Kodėl? Yra, vadinkime, tas neurologinis sutrikimas, kad negauna nugara impulso. Taip. Jeigu mes, pavyzdžiui, priklijuosime elektrodus, elektrostimuliaciją darysime, mums tik iš karto va taip, iš karto mes tokie ambalai, kaip čia darosi. Bet pasakysiu žmogui, padaryk ambalą. Pečius pakels viskas. Jis krūtinės nepaduos, jis pečius pakels. Tai va tam, tokiam žmogui mokintis su činapais, jis nieko nepasieks, jam progresijos nebūs. Bet ir visada lengviau išmokyti iš naujo, negu pataisyti kažkokią tą techniką. Taip, va, čia ir prasideda tas darbas su klientu. Jeigu klientas niekados nedarė pristraukimų arba nepadarydavo, tai tu jį moki progresijomis. Apskritai visi pratimai, kokie yra, juos reikėtų daryti progresijomis. Žmogus negali daryti pritupimo, tu turi daryti jį mokinti nuo žemės į viršų, ne nuo viršaus į apačią. Tai reiškia, vaikasgi, kai atsistojasgi, ne nuo viršaus atsistojo ir atsisėdo, jisai nuo apačios atsistodinėjo. Tai reiškia, jeigu žmogus negali pritupimo daryti, bet jisai įpratęs atsistoti nuo kėdės, padaryk jam žemesnį kėdę. Sudėk 3-4 blinus žemiau už jo kėdę ir pradėk mokinti nuo to atsistojimo. Tada automatiškai tavo kompas vadinasi, galvo, o palauk, tai man kažkaip tai liks reikia laikyti. Tada aš biškį pasislenkiu. Okay. Aš taip negaliu pasislinkti, nes man trukdo biškį kelią. Okay, aš tada turiu atidaryti savo klubus. Kai aš atidariau savo klubus, automatiškai aš turiu kur įeiti. Jeigu aš turiu kur įeiti, aha, dėl ko aš dabar turiu iš inercijos į priekį, ar bandyti spausti svorį visai kūnus ir liktai, žinai, atsispirdinėti. Negali, okay, dadėjom dar vieną bliną. Ir po truputį žemini, iki tiek, kol pagaliausiai, aišku, į šitą dalyką dar įeina visi būtent tempimo pratimai, mobilizaciniai pratimai, kurie kad leistų tavo atsidaryti, gal pa žmogu, žinai, tas yra sutrikimas. Tai iš esmės, kai tu tokius dalykus ant kiekvieno pratimo taikai, ir žmogus sako, o, pas mane čia viskas veikia, tu nori būti kultūrizas, here you go, pumpuok, viskas tvarkoja, naudok šitos pratimus, pumpuokis,
tavo tikslas yra, kaip vieni sako, žinai, nu, ai, ką čia ta kultūrista, ai, kas šita. Jeigu žmogus nori turėti didesnį hipertrofiją, jeigu jis nori turėti didesnį raumenį negu jo galva, čia jo noras. Jeigu jam tas sekasi puikiai, turi jisai genetiką, valio. Ne tavo problemos. Žmogus, jeigu dar taiko tuos pačius visus sveikatingumo principus, ko puikiausiai viskas bus. Jeigu jisai netaiko tų principų, o visą laiką vis save sutraukinėja, nu, vėl, jo problemos. Tu nori būti sveikesnis, tu darai tam tikrus dalykus, kurių galbūt tas žmogus, kuris kultūrizmų išsvenė, nesugebės padaryti. Kitas nori būti, pavyzdžiui, kodėl atletams netaikomas, pavyzdžiui, pas mus Lietuvoje, aš pastebėjau, yra vienas toks niuansas, pas mus sporto salėje sportavo Lietuvos ryto krepšininkai. Ir kiek aš iš šono žiūrėdavau, ir labai yra daug tokių niuansų, su kuriais aš labai nesutikdavau, bet tai gal buvo jų fizinio rengimo trenerio sprendimai. Bet visa, pavyzdžiui, Amerikos industrija, visa strength conditioningo industrija ir kas labai Europoje dabar populiaru, visų strength conditioningo, jeigu užeini, pasižiūri, užtenka YouTube'o įvesti bet kokią komandą, strength conditioningas ir tu matai, labai daug skirtingų specialistų, visi skirtingai dirba, bet visi dirba ties vienu dalyku, kad nėra treniruoklių, niekur nedominuoja treniruoklių, yra tik tai, dominacija yra tik tai trosinių treniruoklių. Trosinis treniruoklis, kai, pavyzdžiui, salėje kokioje ateini, žinai, ir matai trosinį treniruoklį, ir jeigu, pavyzdžiui, nu, pavadinkime, tai yra crossfito salė, jo? Jeigu tu atėjai į crossfito salę ir matai trosinį treniruoklį stovė, dar kiti keli įrankiai ir tu gali sakyti, čia ne crossfito salė, čia yra strength conditioningo salė. Nes trosinis treniruoklis turi tokį savybę, kad tu su juo gali judėti visom plokštumom. Tavo kūnas nebūtinai įsigitalinę plokštumą į priekį važiuoja, tavo kūnas rotaciją daro horizontalus ir tavo kūnas daro lygiai taip pat visą šoninį tempimą. Tai jeigu pasižiūrėti labai logiškai, tai reiškia, tu gali atsistoti šonu, gali priekiu, gali traukti, įjungti visas tris plokštumas. Traukimas, sukimas. To realiai tu nepadarysi be šito treniruoklio. Nes krūvis, tarkime, traukimas krūvio iš apačios, iš viršaus ar iš vidurio, jeigu tai bus kažkoks tai pakelimas, nes tu kaip ir anytampos visą laiką trauki, tai liks. Tai iš karto gali pasakyti, kad va čia yra strength conditioningo salė. Jos labai yra populiarios Amerikoje. Ir aišku, dar kiti visokiausi niuansai, kas būtent į tą salę įeina. Bet daugiau tu nepamatysi. Ir aišku, kai kurie treniruokliai, kur skirti lavinti tam tikras savybės, yra tam tokie treniruokliai, kur tu liktai treniruoklį įlendi. Čia liktai įsirėmė bėgimui. Gaunasi kaip kojų spaudimas, bet atskiras. Ir tu tiesiog bėgi su to svoriu. Tiesiog viena kuitė grįžo kita. Jie tokie didesni, bet praktiškai nu, jau irgi daug kas atsisako, taiko kitus pratimus, daugiau taiko vadinamą sledo stumimą, nes tas treniruoklis buvo sugalvotas dar prieš labai aktyviai sledo naudojimą, nes sledo stumimas iš esmės jisai ugdo ir mokina žmogų, vadinkime, sprinto principo, nes jeigu tu turi svorį ant pačios žemės ir jeigu tu spaudi iš viršaus, stovėdamas stačiai, tavo stumimas automatiškai visiškai kitoks pasipriešinimas. Bet jeigu tu nusileidi žemiau, savo kūną žemesnę trajektoriją padarai, tai reiškia, tau lengviau pastumti čia blyną uždedu, man lengviau pastumti blyną taip, negu taip. Tai vasledas iš esmės jis turi, tai vadinama, ta tokia dėžė metalinė, kur sudėdi svorius, jis turi tą savybę. Ir tą savybę tave mokina į taisyklingą sprinterio poziciją nusileisti. Kai tu nusileidi, tada tavo atsispyrimas yra ne nuo kulno, tu visą laiką nuo pirštų galų atsispirdinėjai. Tai, kas yra mokoma bėgimuose. Kad tu turi, norėdamas bėgti, turi atsispirti, nes tai tavo pėda tik palėtė, jinai iš karto atsispiria. Tai nėra tai. Bum, tada nusileido pėda, atsispyriau. Bum, nusileido. O tenai iš karto atsispyriau. Tai būgdumas prokstama gale. Tai iš esmės, kai visus įrankius žmonės turi, jie gali kuo puikiausiai, žinai, sportuoti, jiems nereikia visokiausių treniruoklių. Taip. Nu taip, aš žinok irgi labai prieš tuos treniruoklius. Ta prasme, jeigu funkcija kažkokia, tai kažką pataisyti, pagerinti, nutrinti treniruoklį. Dažniausiai treniruokliai yra, jeigu jie yra netgi pigesni, tai biomechanika tenais iš vis buvo paskutiniai eiliai. Ten taip. Tiesiog čionais uždėdė blyną, čionais ir koks skirtumas, kad pečiams sustumimas kažkoks toks, per platu, ne kiekvienam tinka, aukštas ir žemas, jie visai kitaip jiems reikia tą daryti ir viskas. Aš irgi visada, žinai, maksimaliai bandau už tuos už laisvus svorius. Su tais pačiais, žinai, pritupimais, kai kalbėjo, būna toks atvejis, moku tupt, nu sakau, davai, pritupiam, žinai, nu liktais,
Tokiu tempu 1-2 pakilo OK. Sakau, davai dabar padarom lietai. 3 sekundės nusilidinėk, 3 sekundės kilk. Problemos. Klausyk, Laimė, ačiū, kad atėjai. Iš tikrųjų, žinai, aš visada sakau, kad susitinkam turbūt, susitiksim antrą kartą kažkur po metų, galbūt šiek tiek daugiau. Ir žinai, ko norėtųsi, kad po metų, kai susitiksim, kad ir aš, ir tu turėtumėm kuo pasigirt, nusispjaut, žinai, pasigirt, ką padarėm gero, žinai. Kažkur kažkam padėjom, arba kažkur informacijos tiesiog dėka padėjom, galbūt kažkur patiesėm, ištiesėm ranką, žinai. O tiesiog, kad turėtumėm apie ką pasikalbėt būtent šiom temom. Aišku, dėkui, Vadimai, kad mane pakvietei. Dėkui. Buvo labai malonu. Peace.